Tai šiandien tema bus tokia, kad mes kalbėsime apie beveik 20 mitų apie socialinius tinklus. Kodėl beveik 20? Dėl to, kad jų yra 19. Bet 19 labai negražus skaičius man pasirodė. Tai beveik 20, atrodo daug fainiau. Tai va, tai pradėti noriu nuo tokio pasakojimo. Prieš savaitę skaičiau pranešimą Kaune, Lietuvos sporto universitete. Ir važiavau ryte, labai nemėgstu rytų, nes rytais labai blogai jaučiuos, būnu labai piktas, nervuotas ir šiaip labai nemėgstu iš to laiko. Bet turėjau keltis pakankamai anksti, važiuoti į Kauną, skaityti pranešimą. Ir kadangi šiek tiek vėlavau, turėjau važiuoti greitai, tai šiek tiek greičiau negu galima. Lenkiau mašinas, bet įdomi istorija yra ne ta. Įdomi istorija, kad aš klausiausi muzikos garsiai ir atradau vieną dainą, kuri man labai patinka. Tai yra tokia grupė Avicii, I'm Addicted to You. Tai man šita daina grojo visą laiką non-stopu, nesustodamai. Ir aš mažo to, kad klausiausi jos labai garsiai ir lenkiau mašinas, aš dar šokau. Galite įsivaizduoti, važiuoja kažkoks jaunas vaikinas, šoka prie mašinos, matyt, klausęs kažkokią muziką ir lenkia mašinas. Lietuvoje yra labai keistas įprotis, tie, kas vairuoja, turbūt mane supras. Kai tu lenki kažkokią mašiną, tenai sėdintis žmogus, jis būtinai tave pasižiūrės. Aš dar iki galo nespratau, kodėl, bet kai tu, aš važiavau ir lenkiau ir man buvo tikrai linksma, aš tai linksminau važiuodamas į paskaitą. Ir visi žmonės mane žiūrėjo, didžioji dalis žmonių, kur aš po to pasižiūrėjau atgal, nes aš jaučiau, kad lyg ir kažkas mane žiūri. Aš žiūrėjau, kad jie labai linksmai mane žiūri, mąstydami turbūt apie du dalykus. Viena turbūt dalis žmonių mąstė apie tai, koks čia kažkoks fainas važiuoja, o kita turbūt dalis mąstė apie tai, koks psichas važiuoja. Ir dabar esminis klausimas jums. Ar šitą informaciją reikėtų įkelti savo Facebook puslapį? Atrodo, lyg ir vėlgi, turbūt žmonės išsiskaidys į dvi dalis. Viena sakys, galbūt visai fun, čia linksmas žmogus turbūt, ar ten daina patinka. Kita dalis sakys, psichas. Ne? Tai kol kas atsakymo negirdėjau kol kas, tai galbūt paliekim šį klausimą atvirą, mes prie jo grįšim šiek tiek vėliau. O dabar normalų į pranešimą noriu pradėti nuo idėjos, kurią mes išgirdom prieš kokius 4 mėnesius, tikriausiai teko lankytis Facebook office Lenkijoje, bendrauti su Facebook ofiso rytų ir centrinės Europos vadovais. Ir mes ten kalbėjom kokias gal porą valandų, po tų kelių valandų jie pasakė tokią idėją, kad nebėra marketingo socialiniuose tinkluose ir nebėra investicijų socialinius tinklus, nebėra pinigų kišimo į socialinius tinklus, o yra tiesiog marketingas yra socialus. Tai galbūt mes turim dėkingą įmonės pavadinimą, apie kurį galbūt mes nebuvom pamastę prieš tai, bet iš esmės marketingas tiesiog tapo socialus. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad socialus tai yra bendraujantis. Bendraujantis tai reiškia, kad kuriantis kažkokį dialogą. Ar tas, kuris bendrauja bjauriai, negražiai, pasikėlusiai, arogantiškai, ar jis yra socialus? Tikriausiai, kad jis yra socialus, nes jis bendraujantis. Ar tas, kuris tik tai klauso, bet nieko nesako, yra socialus? Ar tas, kuris tik kalba, bet nieko negirdi, yra socialus? Tikriausiai didelis klausimas. Bet iš esmės, kad marketingas yra socialus, tikriausiai niekas nesiginčiasit. Apie vienas iš turbūt geriausių pavyzdžių, tai yra Coca-Cola kampanija praėjusiais metais, kuri turbūt ir lėmė jam geriausio prekinio ženklo apdovanojimą. Tai yra kampanija, kai buvo kiekvieno didžioji dalis vardų ant pačių Coca-Cola skardinių, kur galima buvo skardinių, buteliukų ir visų kitų, kur galima buvo jas pirkt, ieškot vardų ir taip toliau. Čia yra turbūt vienas geresnių socialaus marketingo pavyzdžių, kaip yra kreipiamasi į žmogų, kaip bandama sukurti dialogą toj vietoj, kur dialogas yra atrodo praktiškai sunkiai įmanomas. Tai mano vardas Arijus Žakas, man jau pristatė, aš esu šitas. Bet kai šitą piešę, tai dar aš nenešiau varlyčių, tai šlipsiu, dėja. Aš atstovauju įmonė socialus marketingas, mes darom prielaidą, kad esam didžiausia Lietuvoje socialinių tinklų marketingo kompanija. Dirbam turbūt su daugiau negu 25 ar 30 klientų. Dirbam su tam tikrais neblogai žinomais prekiniais ženklais Lietuvoje. Ir labai noriu paprašyti jūsų, kad visą pranešimą, kurį šiandien girdėsit, ir tas idėjas, ir mintis, ir galbūt kažką, ką jūs išgirstumėt, netraktuotumėt kaip mano bandymą jums parduoti kažką, nes tokio tikslo neturėjau ir neturiu. Tai kalbėsiu išskirtinai apie tai, kaip aš įsivaizduoju, kokie šiuo metu egzistuoja mitai apie socialinius tinklus, apie tai, ką galbūt jūs kalbat ir apie tai, ką galbūt esat girdėję. Galbūt nekalbėsiu apie tos mitus, kai mums kartais tenka susidurti su marketingo specialistais, kurie sako, o tai kaip jūs galvojat, ar vis dėlto verta dar investuoti socialinius tinklus, ar jie jau miršta. Tai va, apie tokius dalykus aš nekalbėsiu, nes nematau prasmės, bet kalbėsiu apie kitokius dalykus. Tai pradėsim nuo mito numeris vienas.
tikėtina, kad tie, kas yra matę mano paskaitų arba dalyvavėse, kad ras kažkokių tai panašumų arba gal panašių skaidrių, bet visa informacija, kuri čia bus pateikta, tai labai karšta, visa surinkta ir pakeista, adaptuota per šią naktį. Ir pirmas mitas. Mano klientai nesinaudoja socialiniais tinklais. Jeigu Lietuvoje kalbėtų apie šį mitą, mes daugiausiai turbūt su juo esam susidūrę kalbėdami su automobilių gamintojais. Tiksliau turbūt su automobilių dileriais, kurie Lietuvoje parduoda automobilius. Ir klausimą, ar jūs negalvojat, kad jums reikėtų investuoti šiek tiek į socialinius tinklus, kai tą daro beveik visi. Ir, pavyzdžiui, šią naktį radau vieną įdomų straipsnį, kad tarp 5 pačių geriausių Instagramo puslapių yra Audi puslapis. Galite prisijungti prie jo, aš tą padariau naktį. Tai jie dažnai savo, kad kam mums eiti socialinius tinklus, jeigu vis tiek mūsų klientai ten nėra. Dabar esame, kitaip sakant, jie nori pasakyti, kad socialiniuose tinkluose nėra žmonių, kurie vairuoja ir nėra žmonių, kurie potencialiai pirktų automobilį. Išvertus lietuvių kalbą. Tai kalbant apie socialinius tinklus, turbūt daugiausiai kalbėsim šiandien apie Facebooką, nes kiti socialiniai tinklai galbūt nėra tiek aktualūs Lietuvai. Tai šiuo metu Facebook'e, pagal paskutinius duomenys, yra 1,26 milijardo vartotojų. 1,26 milijardo, ne? Jeigu taip pabandyt pasiskaičiuoti, kiek tai yra pasaulio žmonių, mąstant apie tai, kad Kinijoje Facebook'o nelabai egzistuoja, nes jis yra draudžiamas, yra tam tikrų pasaulio šalių, kuriuose Facebook'o apskritai sunkiai sekas, nes yra jos netiek išsivyšiusios, arba tokios šalis, kur labiau rusų kalba yra, daugiau rusų kalbos, kuri daugiau naudoja VKontakte socialinį tinklą ar panašiai. Tai Facebook'as turi, mano supratimu, turi kas trečią, kas ketvirtą žmogų pasaulyje prisijungusi prie Facebook'o. Jeigu mes dar atimtume vaikus iki 13 metų, kuriam teoriškai negalima būtų jungtis prie Facebook'o, ir žmonės, kuriem yra ten 65 ir daugiau, kurie turbūt nebelabai jungiasi prie Facebook'o, tai tas skaičius, kas trečias žmogus pasaulyje labai tampa tikėtinas. 70% Facebook'o vartotojų turi ir išmaniosius įrenginius, kuriuose seka šį socialinį tinklą. 20% Facebook'o vartotojų yra tik tai išmanus. Jie naudoja tik tai išmanų į telefoną tam, kad matyti savo Facebook'ą. Tai va, kiekvieną dieną yra maždaug 4,5 milijardo like paspaudimų. Tai yra vidutiniškai vienas vartotojas turbūt 4 kartus paspaudžia mygtuką like, kažką palaikina, kažką padaro. 57% vartotojų yra moteris. Vienas iš tyrimų, kuris pakankamai seniai padarytas, jis sako, kad vidutiniškai vienas vartotojas turi 200 draugų ir laikina 40 puslapių. Ir kitas tyrimas Lietuvoje padarytas praėjusiais metais, jisai sako, kad vienas vartotojas vidutiniškai prie Facebook'o prisijungia 14 kartų per dieną. Tai reiškia, jeigu mes turėsime omeny, kad mes maždaug 8 valandas mėgam, tai likusį laiką mes maždaug kas valandą patikrinam savo Facebook'ą. Tai va. Pagalvokite, ar jūs taip darot? Ir kitas klausimas yra irgi pakankamai dažnai keliamas klientų, kuris laikas yra tinkamiausias postinti. Tai ir iš esmės atsakymas turbūt yra toks, kad tas postinimo laikas nebetampa toks svarbus, jeigu mes žinom, kad 14 kartų per dieną žmogus vidutiniškai prisijungia. Ne? Toliau, Lietuva. Vėl grįžtam. Lietuvoje turim 1,25 milijono Lietuvos gyventojų. Statistiškai tai yra daugiau negu 40%. Vėlgi atėmus vaikus iki 13 metų, aišku, dalis jų tenai egzistuoja, bet jeigu mes neskaičiuotume tą, ką Facebook'as draudžia, tai iki 13 metų ir žmonės virš 60-ties, sakykim, sveiki. Tai tikėtina, kad tas skaičius galėtų gerokai paaugti. Vidutiniškai vienas vartotojas per mėnesį praleidžia 8,5 valandos arba maždaug 20 minučių per dieną. Ir 3 iš 4 vartotojų prisijungia prie Facebook'o kiekvieną dieną. Tai turbūt šitų statistinių rodiklių pakankamai lengva padaryti prielaidą, kad Facebook'e tikriausiai yra visi. Dabar toks esminis klausimas, dar viena lentelė labai įdomi. 40% vartotojų Facebook'e yra vyrų, kurie yra aktyvus, ką reiškia aktyvus, spaudžia laiką, komentuoja, šerina informaciją. 40% vyrų yra aktyvus, tai reiškia, kad jeigu mes turim prekinį ženklą orientuotą į vyrus, ir ten bus susirinkę tik vyrai, tai 40% iš jų kada nors ką nors padarys. 60% vyrų yra neaktyvus dėl to, kad jie labiau skaito, negu kad nori kažką daryti. Arba kaip yra dalis vyrų, kurie sako, nu, turbūt vyresnio amžiaus, ten 50 plus, kurie sako, kad aš nesu Facebook'e ar nedarau jokių ten veiksmų dėl to, kad jeigu aš ten būsiu, tai mano būtų apvoks vagis. Aš dažnai tokiem žmonėm atsakau, o jeigu vagis nusitaikė jūsų būtą, kaip jūs galvojate, ar jūsų būtas bus apvoktas ar ne? Na, pasakom, turbūt bus, bet vis tiek Facebook'as padės. Tai kaip ir rezultatas vis tiek bus toks pats. Tai va, 70% moterų yra aktyvos socialinės tinklose, Facebook'e ypatingai, ir yra padarytas tyrimas visai neseniai Amerikoje, kad moterys, kurios yra besilaukiančios arba neseniai susilaukusios, jų aktyvumas yra iki 90%. Tai reiškia, kad jeigu jūsų prekinis ženklas arba potencialiai prekinis ženklas yra orientuotas į mažų vaikų, jaunų tėvų, prekinių kažkokias tai paslaugas ar produktus, tai labai tikėtina, kad jisai gali būti labai sėkmingas.
Ir klausimas jums, dar vienas. Kalbant apie tai, kad ne visi socialiniuose tinkluose randa savo tikslinę auditoriją. Klausimas labai paprastas. Kaip jūs galvojat, ar fūrų vairuotojai, fūros tai yra didelės mašinos, kurios važiuoja krovinius, ar fūrų vairuotojai gali turėti savo Facebook'o puslapį? Ar yra tikslinga, pavyzdžiui, fūrų vairuotojams, man, aš esu fūros, tarkim, koks nors ten savininkas, kokio nors brando, ar man yra tikslinga eiti į Facebook'ą ir ieškoti ten savo tikslinės auditorijos? Tikriausiai didžioji dalis žmonių, va tai iš kiek iš jūsų manot, kad neverta? Niekas taip negalvoja. Gerai. Aš manau, kad giliai širdyje jūs vis tiek galvojat, kad klausimas yra sąlyginis ir labai neaiškus. Bet Lietuvoje yra toks puslapis, vadinasi Volvo Trucks Lietuva. Va, jis taip atrodo, Volvo. Jį daro, jis turi apie 10 tūkstančių fanų. Ir, pavyzdžiui, čia vienas iš įrašų, kuris man tilpo, tai yra kaip serenada naujo gyvenimo kelio pradžiai. Čia yra kaip ant fūros bučiuojasi porelė. Kas yra įdomiausia, šitam puslapyje vyksta tokios diskusijos apie tokius niuansus fūrų vairuotojų gyvenimo. Pradedant nuo to, kur geriau sustot ir ką daryti, jeigu sugedo automobilis ir taip toliau ir panašiai. Ir tai tik tai rodo faktorių, kad turbūt kiekvienam prekiniam ženklui socialiniai tinklai yra naudinga platforma, jeigu jinai yra gerai paruošta, jeigu jinai yra gerai apgalvota ir jeigu ten yra sumastyta, ką reikia daryti. Turit klausimų? Ne? Tvarkoj, toliau. Mitas numeris 2. Yra toks pasakymas, anksčiausiai labai buvo aktyvus, kad socialiniuose tinkluose sėdi tik vaikai. Tikriausiai teko jums girdėti. Dabar paskutiniai duomenys yra, sako, labai daug baiminasi pasaulio marketingo specialistų, kad iš socialinių tinklų bėga vaikai, jie ieško naujų platformų. Ir kas įdomiausia, kad visais atvejais tai yra blogai. Tai yra pateikiama kaip bloga naujiena. Tai yra, kai vaikų nebuvo, kai buvo tik vaikai, buvo blogai. A dabar, kai vaikai bėga, tai irgi yra blogai. Tai iš esmės ta klausimas, kas turėtų būti gerai. Bet ar esat girdėję apie tokį socialinį tinklą Snapchat? Kiek iš jūsų turi Snapchat socialinį tinklą? Tvarkoju. Tai kas yra negirdėję apie Snapchat ir nenaudoja jo? Nenaudoja, sakykime. Gerai. Aš jį turiu parsisiuntęs, aš tą socialinio tinklą nenaudoju. Viena iš padaryto tyrimo analizių rodo, kad vaikai ieško naujų platformų, vaikai, jaunimas, paaugliai, kada jie, kur jie galėtų rasti kažką naujo, kažką įdomaus. Snapchat'as yra vardijamas kaip viena iš tų socialinių tinklų, kur vat, jie atranda tą naujovę. Tai kas tai yra per socialinis tinklas? Tu gali daryti nuotrauką arba gali daryti video ir nustatyti sekundžių skaičių, kiek tas video ar kiek ta nuotrauka bus rodoma. Tai dabar papasakosiu labai paprastą pavyzdį. Mano brolis, jisai gyvena Anglijoje, jis ten mokosi. Jisai vieną iš pirmųjų kartų savo gyvenime virė sriubą. Tai yra tikrai įvykis. Jisai bevirdamas tą sriubą darė Snapchatą, video. Maža to, kad jis darė tą video, jisai dar ir komentavo. Kaip tikras kulinarijos asas, jisai virė sriubą, komentavo, visą tą įamžino ir atsiuntė man į Snapchat. Aš tuo metu buvau kažkam renginį. Žiūriu kažkoks video. Jisai veikia, Snapchat'o principas toks, kad kol spaudė ant ekrano, tol groja video arba rodo nuotrauką, kai tik atleidė pirštą, neberodo. Ir kai sugroja arba parodo nuotrauką, ten tą sekundžių skaičių, dingsta. Nebėra. Viskas. Tai va, tai aš buvau kažkam renginį, aš pažiūrėjau tą video, negirdėjau, ką ten kalba, supratau, kad kažkas verda sriubą. Daugiau man nieko nebuvo aišku. Atleidau pirštą, video dingo. Pažiūrėti jo antrą kartą negaliu, įsigilint, kas ten buvo, negaliu. Ir esminis klausimas, kuris man kyla, aš kalbu po to su broliu po kurio laiko ir klausiu, kas tai yra per daiktas ir kodėl jį reikėtų naudot, kokia iš to yra pridėtinė vertė ir kas yra toliau. Ir jo atsakymas tai yra tiesiog turbūt tobulas. Čia kiekvienam pamąstymui jis sakė, reikia įamžinti akimirką, nes akimirka nėra amžina. Tai va. Tai Snapchat socialinis tinklas yra būtent toks. Bet grįžtant prie mūsų temas, vaikai tarsi bėga iš socialinių tinklų. Kokia yra reali situacija šiuo metu? Čia yra oficialus Lietuvos duomenis, Lietuvos Facebook'o duomenis. Vaikų, kaip mes matome, yra 164 tūkstančiai. Vaikų iki 17 metų. Didžiausia auditorija yra studentai, nedidelis amžiaus rėžis sąlyginai, bet jų auditorija visada buvo, yra ir tikriausiai kažkurį laiką liks pakankamai didelė. Pati didžiausia auditorija, kuri mums turėtų būti svarbi, čia, ne, 25-44 metai, tai yra ta auditorija žmonių, kurie tikriausiai dirba, uždirba, turi pinigų, leidžia tos pinigus ir didžiąją dalimi kartu mėgsta leisti pinigus.
Tai yra turbūt visiems marketingo specialistai, nežinau, sakykime, 80-90% marketingo yra orientuota būtent į šitą auditoriją. Nes jis sako, mums reikia pasiekti tos, kurie turi pinigų, kurie nori jos išleisti ir dabar mums reikia kažką su jais daryti. Tai šiuo metu, tarkim, Lietuvos Facebook'e šitų žmonių yra 44%. Tai yra praktiškai, imant bendrą auditoriją, turbūt viena didžiausia auditorija. Atsakant į klausimą, ar sėdi vaikai, ar nesėdi vaikai, ar kas yra ta auditorija, tai čia yra akivaizdus grafikas apie tai, kas šiuo metu vyksta. Kitas dalykas, aišku, galėtume nagrinėti, kiek ten, kokia auditorija praleidžia laiko, kaip jie jį naudoja, kokie yra jų įpročiai ir taip toliau, bet tai gautųsi turbūt visas pranešimas tik tai apie tai. Toliau, mitas numeris 3. Vartotojai naudoja socialinius tinklus ne dėl reklamos, dėl pramogos. Ar yra kas nors, kas prieštarautų, kad žmonės vartoja socialinius tinklus iš esmės dėl pramogos? Tikriausiai ne, ne? Aš irgi neprieštarauju. Būtent, taip ir yra. Žmonės naudoja socialinius tinklus pramogaudami. Jie naudoja socialinius tinklus išskyrus mus. Ne? Kai pas mus plakatas yra ofise, mano viršininkas nepyksta, kad aš visą dieną sėdžiu Facebook'e. Tai mes ten mažai pramogaujam, bet kuriuo atveju, žmonės eina pramogauti. Ką tai reiškia? Iš kitos pusės, čia yra tam tikra dalis prekinių ženklų. Ar yra bent vienas žmogus čia auditorijoje, kuris būtų nenaudojantis bent kažkokio tai vieno prekinio ženklo iš čia esančių? Kad čia nėra tokio prekinio ženklo, kurį jūs naudotumėt. Nu, sakykime, čia yra ir Lenoras, Arielas, Fairy, Always, Gillette, dar Gillette ir taip toliau. Ne? Tada esminis klausimas, kodėl jūs naudojat būtent šitus produktus? Žinomi. Čia yra Procter & Gamble produktai. Čia yra Procter & Gamble visų produktų, kurie yra pardavinėjami berods Didžiojoje Britanijoje, prekiniai ženklai. Mes visi juos naudojam, labai didelė dalis žmonių sako, kad mes nekreipiam dėmesio į reklamą, reklama mūsų neveikia, mes visiškai ją nereaguojam. Tada, jeigu turėsit ir sutiksit tokių žmonių, tai nusiveskit juos į vonios kambarį ir paklauskit, kodėl būtent su tokia pasta valosi dantis. Kodėl būtent su tokiais skalbimo milteliais plauna ir taip toliau. Esminis dalykas, ką norėtų pasakyti visai šitais pavyzdžiais, tai kad mes patys ne visada suprantam, dėl ko priemam vienokį ir kitokį sprendimą. Yra padaryta daugybė įvairių studijų tiek Amerikoje, tiek Europoje apie tai, pagal kokį principą žmonės priema sprendimą. Tai, kad mes socialiniuose tinkluose pateiksim kažkokią pramoginį informaciją ir bandysim bendrauti su žmonėmis, tai bus lygiai ta pati reklama. Tai yra, tik tai bus reklama ne primityvi, kad pirk šiandien, nes akcija baigės už 5 minučių, o tai bus visiškai kitoks lygis ir kitokia komunikacija. Iš esmės, visi socialinių tinklų specialistai vieningai tvirtina, kad socialiniai tinklai yra skirti bendravimui numeris vienas ir informacijos apsikeitimui. Tai reiškia, kad mūsų tikslas yra einant į socialinius tinklus visada yra vienas – bendrauti. Tai yra pasakyti kažką patiem ir išgirsti kažką atgal. Yra toks terminas, kurį mes naudojame viduje ofiso, kad Yra tokie virtuviniai pokalbiai. Sakykime, jūs esat kažko nepatenkinti, tai aš galėčiau papasakoti, aš esu nepatenkintas viena įmonė, kuri mane neinformavo dėl to, kad jinai atšaukė renginį. Aš esu žiauriai nepatenkintas. Ir aš dabar apie tą savo nepasitenkinimą papasakau savo sužadėtiniai, papasakau savo šeimai, papasakau savo draugam, visiems pasakau. Bet visi žino išskyrus tą įmonę. Ta įmonė yra vienintelė, kuri nežino, kad aš esu nepatenkintas. Tuo tarpu, jeigu aš esu aktyvus Facebook'e ir tarkim, aš aktyvus vartotojas Facebook'e, nuo jaunių Facebook'e ir parašiau, jūs esate tokie ir tokie, aš labai pykstu ant jūsų, jūs man atšaukėt renginį ir nieko man nepranešė. Tai jie tą mato, jie turi galimybę man atsakyti ir jeigu jie man atsakys, sakykime, kad jie labai atsiprašo, kad jiem ten neišėjo, nepavyko, mano piktis baigėsi, aš savo virtuviai nebepasakau savo draugam apie tai, kaip man čia nepasisekė, aš kaip tik pasakau, aš turėjau problemą, man nepranešė, aš jiem parašiau Facebook'e, jie man atsakė. Ne? Tai turbūt, kad Facebook'ą aš matyčiau ir socialinius tinklus matyčiau kaip galimybę. Galimybę apsiginti, galimybę pabendrauti, galimybę papasakoti. Dar vienas dalykas, kalbant apie komunikaciją socialiniuose tinkluose, esminis klausimas, kurį reikėtų užduoti, tai yra, ką aš kalbėčiau su tais fanais, jeigu aš juos paimčiau ir pasikvieščiau visus pas savo svečius. Vat sakykime, aš dabar su jumis bendrauju, nes įsivaizduoju, kad jūs esat pas mane svečiuose ir aš jums pasakočiau tokią istoriją, apie kurią aš pasakojau pačioje pradžioje, kad važiavau į Kauną ir šokau, ar nepasakočiau pas savo svečiuose. Ir jeigu paskaičiau tą istoriją, tai ar man verta dėti į Facebooką savo, ar man neverta dėti jos savo Facebooką. Bet vėlgi, dar palikim šitą temą ir pats sakysim ją vėliau. Bet iš esmės, pamastykite apie prekinių ženklus Lietuvoje, kurie komunikuoja apie tai, kokie pas ją tą dieną yra pomidorai ir kad pomidorų yra labai daug rūšių, kad čia yra akcija ir kad akcija baigsis už 5 minučių. Ar tikrai tas prekinis ženklas, pasikvietęs visus savo fanus į svečius, kalbėtų būtent apie tai? Ir ar tikrai tiem žmonėm, kurie girdite informaciją apie pomidorus, norisi svečiuose klausytis apie tos pomidorus?
Tai va, esminis dalykas apie socialinius tinklus, dar šiek tiek teorinės, jeigu medžiagos, tai yra turbūt du marketingo principai. Yra push marketingas, esat girdėję, push ir pull marketingus. Push marketingas, kuris savo, kad yra internetinis puslapis, raudonas didžiulis baneris, kuris tiesiog bombarduoja visą dėmesį ir priverčia nutraukti tai, ką tu tuo metu darei, ir pradėti daryti tai, ką nori, kad tu daryt, kad darytų tas baneris, kuris tau savo, ką reikia daryti. Ir yra pull marketingas, kuris tau nesako, kad dabar nutrauk viską, ką tu darai, bet va, tu gal esi susidomėjęs tuo, ką mes darom. Pull marketingas jisai sudomina. Jisai nenutraukia mūsų veiksmo, o jisai sudomina ir patį žmogų priverčia kažką veikti. Kaip elementrus pavyzdys galėtų būti, tarkim, naujienų portalų skelbiama informacija Facebook'e. Tikriausiai kiekvienas žino tokią situaciją, kai pamato kažkokią antraštę ir būtinai paspaudžia ten antraštės, nes jinai buvo žiauriai skandalinga ir labai įdomi, tada nuėjo tai straipsnį, žiūri, kad tas straipsnis jau netoks įdomus, kokia buvo antraštė. Čia yra turbūt vienas iš geresnių pull marketingo pavyzdžių, kai jūs esat patys sudominami, patys priėmat sprendimą. O toliau jau kaip ten pavyks, kaip pasiseks. Tai va, toliau, kai jūsų, kai turite savo Facebook puslapį ir fanas tampa jūsų, kai žmogus tampa jūsų fanu, jisai tarsi jums pasako. Aš, man labai įdomu gauti jūsų kuriamą turinį, man labai įdomu su jumis būtų bendrauti, bet jisai nepasako, aš norėčiau gauti reklamą maždaug 5 kartus per dieną. Ne? Ir tikriausiai jūs, laikindami kažkokius tai puslapius ar tapdami kažkokiu tai puslapiu fanais, jūs nepamastote apie tai, kad jūs dabar norėtumėt kiekvieną dieną būti bombarduojami reklama. Vadinasi, esminis iššūkis šitoje vietoje yra kaip laviruoti tarp tos vietos, kad man tarsi reikia ir reklamuoti, bet iš kitos pusės man reikia neperspausti. Mitas numeris 4. Kuo daugiau įrašų, tuo bus geresni rezultatai. Ypatingai paskutiniu metu, buvo vienu metu labai ilgai socialinių tinklų specialistai kalbėjo apie tai, kad socialiniuose tinkluose pats idealus įrašų skaičius per dieną yra vienas. Dabar socialinių tinklų specialistai sako, Facebookas mažina organinį pasiekimumą, vis mažiau žmonių pamato įrašus, dėl to reikia didinti daugiau, daryti daugiau įrašų, tada daugiau žmonių pamatys juos. Ne? Tai dabar jau eina kalba apie tai, kad jau galbūt visai neblogai būtų turėti kokius 2-3 įrašus per dieną. Ne? Viskas būtų gerai, išskyrus vieną dalyką. Labai abejoju, ar didžioji dalis iš jūsų esat kada nors nagrinėję ir analizavę šios duomenis. Čia yra Facebooko taip vadinamas negative feedback. Tai yra, kiek neigiamų emocijų padaro jūsų fanai. Tai čia yra, va, pavyzdžiui, new likes ir unlikes. Tai raudona linija, savaime suprantama, rodo, kiek žmonių atsijungia iš jūsų puslapio ir kiek žmonių nebenori būti jūsų draugais. Ir čia yra analogiška toks hide report, spam ir unlikes grafikas. Tai yra iš esmės du grafikai, kurie duoda atsakymą, ar jūs komunikuojat ne per dažnai. Jeigu jūs pradedat komunikuoti, sakykim, 5 kartus per dieną, žiūrėdami iš tos grafikus, pradedat matyti, kad didelė dalis žmonių vis didėja, tai tendencija tokia, kad vis žmonių atsilaikina daugiau. Čia yra pats teisingiausias turbūt parodymas, kad jūs komunikuojat per daug ir kad pats laikas šitą kiekį mažinti. Bet gal to pačiu metu didesnis procentas ateina laikyti. Teisingai, bet jūs turėtumėt, teoriškai jūs turėtumėt tirti tendenciją. Jeigu jūsų tendencija yra tokia, kad smarkiai kyla kažkokia dalis atsilaikina, kad mažas procentas žmonių atsilaikins, tai yra absoliuti norma. Ilgą laiką buvo sakoma, kad 0,1 procento nuo bendro fanų skaičiaus atsilaikinimo yra normalu. Kol tas skaičius neviršė, tai tol neverta kreipdėmėsi. Tai iš esmės, bet jeigu jūs matot, kad ten jūs pradedat bombarduoti, sakykime, po 10 įrašų ir kasdieną po 100 žmonių atsilaikina, tai jau turbūt, kad yra ženklas, kad kažkas ne visai gerai. Tuo pačiu, kad galima pagal, jeigu išsimti ir įsitraukti duomenys iš Excelio, eksportuoti į Excel visus statistinius duomenys, galima netgi pasižiūrėti, kuris postas iššaukia kokią reakciją. Praktiškai netgi konkrečiai išsitirt galima kiekvieną įrašą, kokį rezultatą padarė konkretus įrašas. Jeigu ten matom 100 laikų, galbūt ten buvo kažkokia tai labai neigiama informacija, dar suprantama, kad tos informacijos pageidautina nekartoti, nebent norit prarasti gerbėjus. Mitas numeris 5. Vėlgi, labai dažna nuomonė, bent jau kurią tenka girdėti iš mūsų klientų, iš potencialių klientų, kad man turbūt neužteks idėjų kiekvienai dienai, man neužteks minčių, ką aš norėčiau daryti, kaip aš norėčiau daryti ir kad aš ten po pirmos savaitės turbūt neturėsiu apie ką šnekėti. Tai esminis atsakymas šito klausimu yra tokia taisyklė 70-20-10. Čia turbūt nesunku suprasti, kad yra procentai. Šitie procentai sako labai paprastą dalyką. 70% laiko, kurį mes skiriam komunikacijai socialiniuose tinkluose, tai turėtų būti įrašai ir informacija, kuri turėtų būti aktuali maksimaliai dideliai tiksliniai auditorijai. Tai yra viskas, kas jiem galėtų būti įdomu. Visas orientyras būtent į juos, į tai, ką jie daro, ko jie daro ir kas jiem galėtų būti įdomu. 20% laiko tai galėtų būti jau tokia informacija, kuri labiau įdomi mums.
Tai yra mums kaip prekiniam ženklui, ką mes esam gero padarę, ką mes esam nuveikę ir panašiai. 10% laiko gali būti absoliuti komercija. Visiškai 100%. Ir nuo to nebus labai blogai. Tai dabar įsivaizduokim, kaip tai galėtų atrodyti, sakykime, mes esam ISM universitete, ne? 70% laiko universitetas galėtų pasakoti apie tai, ką veikia studentai, ką veikia kokie nors, kokie vyksta renginiai, kokia yra popamokinė veikla, kaip sekasi, kas atsitiko pačiam studentų gyvenime ir panašiai ir taip toliau. 20% laiko galima būtų kalbėti apie, sakykime, apie dėstytojus, apie kažkokius tai laimėjimus, kuriuos laimėjo universitetas ir panašiai. 10 laiko, tai jeigu, aš nežinau, ką pardavinėjo universitetas grinai komercinę pusę, bet jeigu ten turi kokį nors kopijavimo centrą, tai, pavyzdžiui, galbūt kopija šiandien kainuoja 8 centus, ne 10. Tai, va, tai galėtų būti grina komercija. Toliau, mitas numeris 6. Norint būti sėkmingu, svarbiausia yra žiauriai kūrybiškas ir virusinis turinys. Kas palaiko šitą idėją? Niekas nepalaiko idėją. Man atrodo, niekas nieko nepalaiko šiandien. Idėja yra tokia, kad mes labai dažnai susidurėm su klientu tokiu pasakymu, kad mums reikėtų kažko tokio labai kūrybiško. Vat viskas, ką mes darom, lyg yra gerai, bet mes norim kažko tokio, vat, nu, kitokio. Ir ką daryt? Ką daryti? Mes iš pradžių iš tikrųjų galvojom, kaip reikėtų padaryti, kad mes taptume galbūt kūrybiškesni, galbūt kiekvieną įrašą kreiptume daugiau dėmesio, bet čia susidurėm su viena tokia problema. Kai įmonė organizuoja kažkokią tai outdoor marketingą, kuri daro laukės, sakykim, perka kažkokius stendus, ar ne? Jiem reikia padaryti vieną plakatą, išdirbti maksimaliai gerai, kad tas vienas plakatas padarytų visus pardavimus. Vienas plakatas turi būti toks tobulas, kad jis ir atkreiptų dėmesį ir padarytų pardavimus ir su visais pabendrautų ir sukeltų klausimų ir visi apie jį kalbėtų ir taip toliau ir taip toliau. Kai tu komunikuoji Facebook'e kartais 2-3 kartus per dieną, daryti po 2-3 tokius plakatus kiekvieną dieną pasidaro turbūt klausimas ar labai įmanoma apskritai. Ir kitas klausimas, kiek žmonių komanda turėtų dirbti prie vieno projekto, kad jie galėtų tai padaryti. Kitas klausimas, koks yra to poreikis. Jeigu sekat didžiosius socialinius tinklus, kaip didžiosius brandus, tokius kaip Coca-Cola, Starbucks'as, Oreo sausainiai, tai tikriausiai matėt, kad ne visi jų įrašai yra tokie super mega kūrybiški. Pavyzdžiui, vienas iš pavyzdžių, kurį norėjau pateikti, yra Dr. Pepper. Esat girdėję tokį prekinį ženklą? Čia yra jų komunikacija. Pavyzdžiai tiesiog, patys paprasčiausi pavyzdžiai. Jeigu vietoje yra Dr. Pepper, tai čia yra teisinga vieta. Arba jeigu gyvenimas tu duoda pepper, pipirų, ne, tai gyvenimas yra puikus. Ar tai yra labai kūrybiška? Ar tai yra kažkas tokio super wow neįtikėtino? Tai yra kažkokios idėjos, kurių neįmanoma padaryti? Ar tai yra idėjos, kurios gimė ir tiesiog nu, wow, vat, žiūri jas ir galvoji, kad tai yra kažkas super neįtikėtino? Super neįtikėtino turbūt yra Oreo, kur Oreo sausainiai, kurie praėjusiais metais Kanų liūtuose gavo apdovanojimą už geriausią komunikaciją berods Facebook'e, geriausią idėją, galbūt netgi jums teko kažkiek matyti jų. Bet su Oreo sausainiais dirba 13 žmonių komanda. Su vienu prekiniu ženklu dirba 13 žmonių komanda tik tai socialiniams tinklams. Tai va, galite jos pasižiūrėti, labai rekomenduoju, jeigu jų nesekat, tai jos sekit, ten tikrai daug labai inspiracinių idėjų. Bet iš esmės, labai paprasti įrašai, labai paprasta žinutė, viskas yra super paprasta ir labai aišku. Esminė taisyklė, kuri sako, apie kurią kalba socialinių tinklų specialistai, jinai vadinasi KISS, keep it short and simple. Tai yra kaip įmanoma trumpiau, kaip įmanoma paprasčiau. Tai yra idėja tokia, kad tam tikri prekiniai ženklai pradeda naudoti kažkokius tai slenginius žodžius, kažkurie prekiniai ženklai pradeda vartoti kažkokius tai sudėtingus išsireiškimus, kartais naudoja įvairius būtinius jokelius, kurie yra labai jokingi ofise, bet iš tiesų tai visi absoliučiai vieningai tvirtina, kad kuo paprasčiau, tuo yra efektyviau ir tuo yra tikslingiau. Numeris 7. Mitas. Svarbiausia socialiniuose tinkluose tai yra, kiek tai turi fanų. Kaip manot, ar tai, kiek turi fanų, yra svarbu? Kas mano, kad yra svarbu, kiek turi fanų? Ok, čia bus įdomiau. Tai aš pateiksiu savo supratimą apie Facebook fanus ir mano supratimą apie Facebook matematiką. Pirmiausiai, įsivaizduokime, aš turiu puslapį. Puslapis vadinasi Adrio Žako puslapis. Aš, tarkim, turiu 2000 gerbėjų. Imkim statistišką vidurkį, šiuo metu maždaug 10% yra Facebook organinis pasiekimumas, maždaug 10% Facebook'o fanų puslapio pamato įrašus organiniu būdu. Vadinasi, 10% auditorijos pamatys įrašą. Įsivaizduokime, ne? Tai apie 200 žmonių. Aš manau, kad tas įrašas bus labai kažkoks įdomus ir aš darau prielaidą, kad aš nu,
labai taip optimistiškai, kad iš tų 200 žmonių maždaug 20 padarys kažkokį tai veiksmą, palaikins, pakomentuos, pašėrins. Tai reiškia, kad tas įrašas turėtų sklist daugiau, ne, mes prieš tai matėm skaidrą, kad vidutiniškai turim 200 draugų, kiekvienas iš mūsų, ir organinis pasiekimumas draugams yra, kaip puslapiam yra 10%, draugam yra 33%. Tai pabandykim padauginti. 2000 fanų, dauginam iš 10%, kurie pamatys, tą skaičių matom 10% įsitraukusių, nes aš darau prielaidą, kad maždaug 10% įsitrauks, turiu maždaug vidutiniškai 200 draugų, kiekvienas tas, kuris laikina, ir 33% iš jų pamatys tą įrašą. Vadinasi, potencialiai, su 2000 fanų, turėdamas gerą įrašą, gerą įdomų įrašą, kurį paskelbsiu, aš turiu tikimybę pasiekti 1320 žmonių. Tai būtų pakankamai geras, normalus rezultatas. Dabar esminis klausimas, kuris turėtų kilti, tai jeigu fanų būtų ne 2000, o daugiau, tai vadinasi ir šitas skaičius smarkiai keistųsi, ar ne? Nu, pirma mintis, kuri kyla. Pažiūrėkim. Jeigu mano puslapis turi 5000 fanų, vadinasi, aš pagal tą pačią matematiką, pagal tos pačius dauginimų modelius, aš pasiekčiau 3300 žmonių. Jeigu turiu 10000 fanų, aš pasiekčiau 6600 žmonių. Esminis klausimas yra, žmonės labai dažnai ima patį paprasčiausią rodiklį, fanų skaičių. Ir kodėl? Dėl to, kad jisai turbūt yra lengviausiai pamatuojamas, dėl to, kad įmonių vadovai sėkmingumą kampanijos visada matuoja pagal didžiąją dalim kartų matuoja pagal fanų skaičių. Ir jie savo, kad pažiūrėk pas konkurentus 10000, pas mus 5000, kokios pas mus problemos, kas vyksta. Mano supratimu, esminis klausimas tai yra, kaip pasiekti, pakeisti va šitą skaičių, kaip pasiekti pasiekimumą ir kaip pakeisti įsitraukimą. Nes pakeitus 10% pasiekimumą ir pakeitus įsitraukimą, šitas galutinis skaičius, jisai pasikeistų kardinaliai, o ne dvigubai ar trigubai didėjant fanams. Fanų rinkimas iš esmės tai yra labai ilgas, labai varginantis ir labai nuobodus procesas, nes jie neatsiranda labai greitai, jiem reikia labai daug įdirbio ir mes daug lengviau pasieksim, sakykim, tos rezultatus, ne jau kitus. Tai aš pabandžiau paskaičiuot, įsivaizduokim, kad mano puslapis turi tos pačius 2000 fanų, bet aš užsakiau reklamos. Aš pabandžiau paskaičiuot, kad tam, kad aš pasiekčiau 2000 gerbėjų, kad jiem būtų išrodyta tik tai mano fanam, man reikėtų maždaug 3 dolerių. 3 dolerių vienam įrašui. Aš įdedu tuos 3 dolerius ir mano įrašą pamato 100% fanų. Tada mano matematika pasidaro tokia. 2000 fanų, iš jų 100% pamato. Įsivaizduokim, kad įrašas buvo lygiai tas pats. 10% įtraukimas, 200 draugų, 33% draugų pasiekimumas. Ir mano skaičius šoka 10 kartų. Čia Facebookas taip sugalvoja. Facebookas rodo, nu, sakykim, Facebookas rodo 10% puslapio fanų informaciją ir maždaug 33% draugų informaciją. Toks yra algoritmas tiesiog. Tai yra absoliutus vidurkis, kuris egzistuoja. Tai dabar esminis klausimas. Esminis klausimas šitoje vietoje. Ar mums vis dėl to verta, kaip įmanoma labiau investuoti į fanų skaičiaus didinimą? Į ką mes investuosim tikrai daugiau negu 3 dolerius ir į ką mes tikrai dėsim daug energijos ir minčių ir nervinsimės, kad jų vis nedaugėja tai, kiek mes norėtume, ar vis dėlto mums daug geriau yra susitvarkyti pasiekimumą. Tuo labiau, kad jeigu mes pasieksim šitos žmonės ir jie pradės kleisti informaciją, tai tikėtina, kad jeigu mes turim 2000 fanų, tai 11 tūkstančių yra ne mūsų draugai. Ir jeigu mūsų įrašai bus įdomus, tikėtina, jie ateis pas mūsų puslapį ir mūsų fanų skaičius jisai augs organiškai. Tai čia yra tokia Facebooko matematika, kurią aš suprantu ir kurią aš įsivaizduoju, kad reikėtų suprasti. Tai yra ta matematika, kad esminiai kriterijai tai yra pasiekiamumas numeris vienas, jeigu tas yra svarbu su prekiniam ženklu, ir įsitraukimas. Tai galbūt mes mažiau kalbėsime apie tai, kaip padaryti įsitraukimą, nors turėsim kelias skaidras apie tai. Bet klausimas, kas yra svarbiau, ar turėti 2000 fanų ant popieriaus, iš kurių 1300 pamatys įrašą, gerą įrašą, kuris bus sėkmingas, ar geriau turėti 2000 fanų, investuoti 3 dolerius į reklamą ir turėti 13 tūkstančių pasiekimą. Čia kiekvienam prekiniam ženklui įsikrasti pačiam. Toliau, mitas numeris 8. Jeigu labai labai reikia fanų, pačiai pradžiai, ypač pačiai pradžiai, galima jų šiek tiek ir nupirkti. Nes, pavyzdžiui, aš žinau, kad tam tikrai marketingo specialistai, jie sako, taigi ką, mes sukursim Facebook'o puslapį ir ką, mes ten patys su savim kalbėsim. Tai pradžiai, bet biški, šiek tiek mes panupirksim, o po to jau daugiau nebepirksim. Tai fanų pirkimas, žinot, kas tai yra. Tai yra ne Facebook reklamos, o tai yra įvairūs nelegalūs būdai, kuriais žmonės patys to nežinodami dažniausiai tampa Facebook fanais. Jie atrodo maždaug taip. Dažniausiai. Čia yra visa kategorija tų įrašų, kur Robertas Javtokas mirė,
kai buvo per Europos krepšinio čempionatą, kai jisai dieną buvo miręs pagal Facebooką, vakare žaidė už Lietuvos rinktinę. Čia yra ta pati įrašų informacija apie tai, kaip bus atidengtas amžinatilsi Šapranausko karstas ir panašiai. Tai yra visos va, tokio tipo naujienos, kur, pavyzdžiui, rašo, kad čia Delfi skelbia, bet įrašas iš tikrųjų yra visiškai, na, nuoroda yra visiškai kitokia. Mes patenkame į puslapius, kuriuose mums prašo paspaukšyti šitą video, kad jūs įžiūrėtumėt, arba įrodykit, kad nesat robotai, spauskit 1, 2, 3, 4, 5, arba pats naujausias išradimas, tai būna, kad naini į puslapį ir tau šoka toks pop-upas, tap mūsų Facebooko fanu. Ir tu spaudi kryžiuką, kad nu, išeiti iš to dalyko, kai spaudi ant kryžiuko, jis nepasispaudžia. Ir kai spaudi du kartus, tada jau iš pirmo karto vis tiek tapai fanu. Tai va, tai čia yra, aišku, kūrybiškumo daug. Tai pamatę tokią informaciją, visiškai neplanuotai ir nenorėtai, žmonės tampa kažkokių tai puslapių fanais. Čia buvo keli skandalai, kuriais jau ėmėsi ir pakankamai žinomi Lietuvos žmonės, bandė išspręsti, nes Natalija Bunkė buvo labai supykus, kai jos tariamos mirties dėka buvo renkami fanai, man atrodo, kažkuriai perkraustimo įmoniai. Tai va, bet visa tai vyksta. Ir klausimas, ar verta tą daryti. Viena yra istorija, tikiu, kad kažkas jau esate girdėję, kai mes turėjom klientą vieną lietuvišką vaistinę, kuris sako, mums reikia daug fanų. Į klausimą, kam jums daug fanų, sako, dėl to, kad vadovas pasakė, kad mums reikia turėti daugiau fanų, negu turi eurovaistinę. Tai klausimą, o kodėl jums reikia turėti daugiau, negu turi eurovaistinę? Atsakymas dėl to, kad nu, mums reikia turėti daugiau ir tiek, pasakė vadovas ir viskas aišku. Ir jie sakė, mums reikia nusipirkti. Mes sakome, mes tokių paslaugų netikėm, jeigu jūs norite tokių paslaugų, tai naikit skelbė LT, įveskit pirkti fanus ir rasit, kas jos parduoda ir nusipirksit. Jie tą sėkmingai padarė, nuėjo į skelbė LT, nusipirko fanų. Ir tai jie tuo metu turėjo apie 1000 fanų, nusipirko 9000 naujų fanų. Taip išėjo, jie turėjo 10000, tuo metu daugiau negu eurovaistinė, jie labai džiaugiasi. Vienintelė problema, kuri pas juos atsitiko, kad tie fanai, kadangi pats rinkimo procesas yra nelabai kontroliuojamas ir nebūtinai yra vat, nu, tokie vaizdai, nors, pavyzdžiui, vat, tokį vaizdą turbūt kaip viršui kairiai, tikėtina, kad spaudžia nemažai žmonių. Bet esmės klausimas, kad tie fanai, kurie pradėjo rinktis, iš 9000, 8000 buvo Baltarusijai. Ir taip išėjo, kad tas video pradėjo važiuoti, žmonės dalinosi, spaudė ir viskas nuėjo į Baltarusiją. Ir jie turi 10 tūkstančių fanų, iš kurio 8 tūkstančių yra Baltarusijai. Jie pradeda komunikuoti apie vaistus, lietuvišką vaistinę. Tai turbūt, kad mes galim tik tai daryti prielaidą apie tai, kokia yra Baltarusijos piliečių reakcija į lietuviškos vaistinės komunikaciją apie vaistus. Tai yra vienas iš failų, kurį sukelia fanų pirkimas. Ir fanų pirkimas, mano supratimu, aš nežinau nei vieno prekinio ženklo, kurio vadovas, kuris būtų buvęs pirkęs fanus, pasakytų, žiauriai gerai, labai didelis efektas. Tai va. Toliau, mitas numeris 9. Yra manoma, kad išmatuoti socialinių tinklų naudą yra labai sunku, arba neįmanoma, arba kad labiau socialiniai tinklai dažnai yra daromi dėl to, kad jos daryt, dėl to, kad konkurentai daro, dėl to, kad apskritai kažkas jos daro, bet kaip pamatuoti, koks yra efektyvumas ir koks yra rezultatyvumas, yra labai sudėtinga. Dėl to esminis klausimas šitoje vietoje yra, koks yra tikslas. Visai nesiniai turėjau vieną susitikimą. Mes atėjom į susitikimą, mums sako, ar jūs galite pasakyti, kas mūsų Facebook puslapyje yra blogai. Mes tikriausiai galim pasakyti, bet gal jūs galite prieš tai vardinti, koks yra jūsų tikslas. Ir kai jūs pasakysit, koks yra tikslas, tada aš galėsiu pasakyti, kas pas jūs yra negerai, nes tada bus aišku, kas yra negerai. Tai sako, mes tikslo kaip ir nelabai turim. Tai tada, o tai ką jūs darot ir kodėl jūs tą darot, jeigu tai, ką jūs darot, neturi jokio tikslo ir jūs prašot manęs pasakyti, ką jūs darot blogai, nors aš nežinau, dėl ko jūs tą darot. Ir mes sėdėjom, kokias 5 minutės buvo tokia bekaistanti emocija ir jie negalėjo paaiškinti, kodėl jie daro Facebooką. Dėl to, kad tiesiog jie daro. Tai esmės dalykas, kaip susiformuoti tikslą. Yra labai gera strategija, vadinasi SMART. Jis susideda iš 5 esminių žodžių. Specific, measurable, attainable, relevant, timely. Iš esmės, ką mes darysim tokio, kuo mes išsiskirsim iš kitų, kaip mes pamatuosim šitą dalyką, kokie tai yra tikslai, ar jie yra realistiški ar gyvendinami, koks yra tų veiksmų aktualumas ir kiek mes turim laiko tam išnaudoti. Kaip tai atrodo realiai? Tai realiai mes pasidarom lentelę, kad tarkim nuo kažkurio laiko mes padarysim tą ir tą ir tokiu būdu rodikliai nuo pakils iki kažkokio rodiklio, nes bus taip ir taip padaryta.
Klausimas, kaip tai atrodo realiai. Tikslas numeris vienas. Per ateinančius metus mūsų fanų skaičius paaugs nuo 200 iki 2000, viskas pagal tą lentelę, ne? Nes kiekvieną dieną komunikuosime originalų, išsiskirinti turinį, sieksime apie save, skleisime apie save informaciją, skatinsime dialogą su žmonėmis. Tokių tikslų turėtų būti suformuoti nuo 3 iki 5. Kaip tai jokingai beskambėtų, žinau, visi marketingistai sako, planuokit, darykit tikslus, tai visiems mums visada atrodo labai nuobodu ir mes nenorim daryti tikslų, nes tai nuobodu, geriau iškart kažką daryti, o po to pagalvosime tikslus. Galiu pasakyti, kad mūsų ofise, mūsų kompanija, kiekvienas klientas formuoja tikslus. Ir be tikslų neprasideda nei vienas projektas. Nes pradedant projektą be tikslų ir nežinant, kokio rezultato mes siekiam, tiesiog yra neįmanoma žinoti, kokio rezultato mes norim pasiekti. Nes bet koks rezultatas, kuris bus pasiektas, bus neteisingas. Nes bet koks rezultatas netitiks tikslų, kurių nėra. Nu, atrodo logiška, ar ne? Tai grįžtant, vat, kaip tik šitoj vietoj. Ir tuomet šitoj vietoj aš galiu grįžti su savo pasakojimu apie tai, kaip aš pažvėjau Kauną ir šokau. Tai koks yra mano tikslas? Koks yra tikslas to, kad aš dabar pasakau savo Facebook'o draugam apie tai, ką aš ten nuveikiu? Ar tikslas yra papasakoti, kad aš esu fainas, ar tikslas yra papasakoti, kad aš psichas, ar tikslas yra koks? Pavyzdžiui, aš ilgai mąsčiau ir pagalvojau, kad mano tikslas yra labiau skleisti informaciją apie tai, kaip man sekasi profesiniai tarpiai. Ir aš galvojau ir nusprendžiau šitą įrašą nedėti. Aš savo asmeniniai, sakykime, savo profiliui nesu padaręs pagal šitą idėją, kiek ten pas mane turėtų keistis followerių skaičius, bet iš esmės, kiekvieną veiksmą atliekant socialiniuose tinkluose, esminis klausimas, kurį reikėtų užduoti, tai dėl ko aš to darau? Kodėl? Kokio aš noriu to veiksmo ir koks rezultatas mane turėtų tenkinti? Ir tada, kai mes pradedam matuoti kažkius rodiklius, kurie visi yra pamatuojami, tuomet mes ten po 3 ar 4 ar 6 mėnesių mes galim pasakyti, kad labai fainai mums sekėsi dėl to, kad mes pasiekėm savo tikslų. Arba mums sekėsi nelabai gerai, dėl to mes tikslų nepasiekėm. Bet tada labai aišku, ko mes siekėm ir dėl ko mes tai darom. Mes įsivaizduojam, kad parduoti tai yra toks tikslas default. Ta prasme, visi tą daro dėl to, kad parduoti. Bet klausimas, sakykime, paimkim paprastą pavyzdį. Vienas iš mūsų klientų – elektroninė parduotuvė. Jie matuoja visą rezultatyvumą, matuoja pagal vieną rodiklį. Jisai vadinasi CPA, cost per action. Kiek kainuoja vienas pardavimas? Jie investuoja per mėnesį sumą X, per tą mėnesį jie pardavė Y, pagal Google Analytics apmatuota, ir jie išsidalina ir turi rodiklį. Kiek kainavo vienas pardavimas? Ir mes, pavyzdžiui, turim, sakykime, mūsų santykiai pakankamai geri, dėl to mes turim prisijungimą prie Google Analyticsų, pasirašėm labai piktą konfidencialumo sutartį, pagal kurią mes negalime skleisti tokių duomenų, bet iš esmės mes turim kiekvieną dieną rodiklį. Mes žinom, pavyzdžiui, šiandien visi pirkimai, kurie buvo, kainavo 10 litų, mūsų mėnesinis tikslas yra 8 litai. Klausimas, kaip mes sprendžiam situaciją ir ką mes darom, kad iki mėnesio pabaigos padarytume, kad pardavimai būtų 8 litų. Vienas pardavimas kainuotų 8 litus. Bet tai yra, bet sakykime, kiekvienas prekinis ženklas turi labai skirtingą tikslingumą. Pavyzdžiui, jeigu paklausti, koks yra viešojo sektoriaus tikslas, kurie nepardavinėja, kurie pardavinėja iš esmės save, koks jų yra tikslas? Jie neturėtų pardavinėti iš esmės, jie turi kitus tikslus. Daugiau žmonių apie juos žinotų, daugiau žmonių juos pamatytų ir taip toliau. Ar, pavyzdžiui, globalūs brandai. Nu, paimkim tą pačią Coca-Cola. Ar Coca-Cola's informacija ir jo prekinio ženklo komunikacijoje esat matę nors vieną pardaviminę žinutę? Eik šiandien į parduotuvę ir būtinai nusipirk Coca-Cola's. Aš nemačiau. Kitas dalykas, ką reikėtų mąstyti, va čia kaip tik jūs uždavėt klausimą apie mano kitą skaidrę, kad yra tokie KPI, galbūt teko girdėti, lietuviškai vadinasi PVR, aš vis laik pamirštu, man reikia visus pilnus pavadinimus išrašyti. Bet tai yra iš esmės, tai yra rodikliai, kuriuos reikia sekti. Dabar esminis klausimas, koks yra mūsų prekinis ženklas? Ar mums svarbu, kad mes pasiektume kaip manoma daugiau žmonių? Nes yra prekiniai ženklai, kuriems svarbiausia yra pasiekiamumas, kuriems nėra svarbu nei kiek jų fanų turi, nei kiek jie padarė, jiems svarbu pasiekti. Kodėl, pavyzdžiui, gali būti svarbus pasiekiamumas? Įmonė X išleido naują produktą. Jiem reikia supažindinti su tuo produktu visą, kaip manoma, didesnį auditoriją. Lietuvą, visą Lietuvą. Tai ar jie turi 10 tūkstančių fanų, ar jie turi 15 tūkstančių fanų. Koks skirtumas? Jiems svarbu, kad ten įrašą, konkretų įrašą X pamatytų 500 000 žmonių. Sakykime, teisingai ar ne? Kitas klausimas. Yra žmonės, kurie, pavyzdžiui, naujienų portalai. Jis vienintelis matavimo rodiklis, kurį jie turėtų matuoti, yra kiek žmonių paspaudžia nuorodą. Nes jų tikslas yra nukreipti žmogų iš Facebook'o, nueiti į internetinį puslapį ir perskaityti straipsnį. O ar jie turi 10 tūkstančių fanų ar 50 tūkstančių fanų? Nu, čia nėra skirtumo. Jeigu jie nori, ten, kad tą straipsnį perskaitytų, tegul perka reklamą. Tokiu būdu jie didina savo auditoriją ir taip toliau, ir taip toliau. Bet Facebook'o matematika nuo to nelabai keičiasi. Kitas dalykas, galbūt kažkas įdėjo kokią nors žiaurį gerą galeriją. Iš kažkokio tai didelio renginio, pavyzdžiui, nežinau, koks naktinis klubas.
ir mes einam ir žiūrim visas nuotraukas peržiūrim. Ar mes, ar nors vienas iš jūsų esat peržiūrėję visą nuotraukų albumą ir ant kiekvieno nuotraukų albumo pridėlioja laiką? Nu, niekada juk taip nedarom. Bet nuotraukas peržiūrim, nes įdomu. Tai nuotraukų peržiūrėjimas yra irgi rodiklis, nes mes buvom susidomėję, mes buvom įsitraukę, mes sėdėjom ir žiūrėjom nuotraukas. Tai yra pakankamai geras rodiklis. CPA, tai rodiklis, kiek kainuoja vienas pardavimas. Čia elektroniniam parduotuvėm idealus rodiklis. Kiek išleista pinigų, kiek kainavo vienas pirkimas. Toliau, mitas numeris 10. Socialiniai tinklai yra tik pardavimų kanalas. Tai šitoje vietoje labai gerai tinka mano labai mėgiama tradicinio marketingo ir socialinių tinklų marketingo schemų palyginimas. Tradicinis marketingas sako apie vieną dalyką. Jūs visi esate tikslinė auditorija. Iš visų jūsų man reikia susitargetinti siauresnę tikslinę auditoriją. Iš tos jau savo tikslinės auditorijos aš tada greitai, kaip įmanoma, daugiau bombarduoju su reklamom. Greitai konvertuoju žmonės į pardavimą, parduodu, nu ir tada išlaikau. Nu, pavyks išlaikyti gerai, nepavyks išlaikyti, ateis kitas. Bet esminis dalykas surast ir esminis etapas vyksta čia, šitoje vietoje. Greit suradau, greit konvertavau. Čia yra esmė, bet kokio tradicinio marketingo esmė. Visi nori, kaip mano, greičiau parduoti. Ką sako socialinių tinklų marketingas? Socialinių tinklų marketingas sako, mes jau turim klientų. Mes dabar neužsiminėsim to, kad mes dabar ieškosim klientų. Mes žinom, kad mes tarsi turim savo kažkokią tikslinę auditoriją. Mes nedarom, Amerikoje buvo padarytas vienas iš tyrimų, kuris sako, kad 50% Facebook'o fanų yra tikrieji mūsų pirkėjai arba labai potencialūs mūsų pirkėjai, kurie galbūt neturi galimybės to padaryti. Bet atsispiriant nuo šio fakto, kad 50% žmonių, kurie yra mūsų followeriai, jie yra mūsų realūs galimi pirkėjai, tai mums iš tikrųjų, ar mums verta kiekvieną dieną, nu kaip šitoje vietoje, kiekvieną dieną jų vėl iš naujo ieškoti ir kiekvieną dieną jiems iš naujo konvertuoti. Ar mums reikia kiekvieną dieną jiems pardavinėti? Tai mes žinom, kad jie esą, kad jie yra iš esmės, bendraudami su jais ir išlaikydami lojalumą, atsakydami jiems klausimus, palaikydami dialogą ir visais kitais įmanomais būdais socialiniuose tinkluose mes juos konvertuojam į dar vieną pirkimą. Jeigu tai yra įmanoma. Ir mes tikim apie tai, kad jie konvertuodami į pirkimą, apie tai praneš savo draugam ir tokiu būdu mes susirasim naujų pirkėjų. Ir naujų žmonių, kurie mumis domisi. Tai čia iš esmės turbūt didžiausias skirtumas. Ir didžiausio skirtumo vinis, pavadinkim, yra tai, kad socialinių tinklų marketingas tiki, kad pirkimas tai nėra baigtinis procesas, kaip kad yra tradicinio marketingo būdu. Kad esmė yra parduot, išlaikyti lojalumas, viskas yra gerai, jeigu tai yra įmanoma, tai super, jeigu tas neįmanoma, tai nu, ką padarysi. Bet socialiniai tinklai savo, kad kiekvienas pirkimas tai yra tik tai naujo proceso esmė ir tai yra bendravimo pradžia. Mitas numeris 11. Business to business sektoriui, viešajam sektoriui, nevyriausybinėm organizacijom ir visiems kitiem, kurie iš esmės galbūt užsiema ne business to client verslu, jiem socialiniuose tinkluose reikėtų elgtis kažkaip visai kitaip ir visi tie, sakykime, tradiciniai pavyzdžiai jiem netinka. Labai dažnas klausimas. Atsakymas į jį pakankamai paprastas mano nuomonė. Yra du galimi komunikacijos būdai. Yra gera komunikacija, yra bloga komunikacija. Ar tu esi Maxima, ar tu esi kokių nors gyvūnų prieglauda, ar tu esi politinė partija, iš esmės tu arba komunikuosi gerai, arba komunikuosi blogai. Esminis klausimas, ką reikėtų daryti, kad mes galėtume komunikuoti gerai. Tai žinoti savo tikslus ir žinoti, kokią naudą aš turėčiau pasiekti su savo komunikacija. O nauda yra štai čia. Ar man reikia gerinti žinomumą, ar man reikia gerinti reputaciją, ar man reikia išlaikyti dialogą. Ką man reikia daryti? Koks yra mano tikslas? Bet pasakyti, kad, sakykime, gyvūnų prieglauda komunikuoti reikėtų kitaip ir, pavyzdžiui, reikėtų visiškai kitokią taisyklę rašyti negu 70-20-10, apie kurią mes pakalbėjom, mano supratimu, kad tai nėra teisingas požiūris. Visi, kas komunikuoja socialiniuose tinkluose, tai iš esmės arba jie tą daro nuoširdžiai, kreipdami dėmesį į faktinius rodiklius, į statistinius rodiklius, ir arba jiem tai sekasi daryti gerai, arba jiem nesiseka tą daryti gerai. Jeigu jie nesiseka, vadinasi, reikia ieškoti priežasčių ir stengtis tobulėti. Mitas numeris 12. Viską galiu daryti pats. Vienas mano mėgiamiausių. Socialiniuose tinkluose labai patinka, kaip vieni iš klientų sako, paimsim freelancerį už 200 litų. Čia irgi žiauriai geras yra. Tai va, tai mano supratimu tai yra mitas. Dėl ko? Dėl to, kad yra tam tikra dalis darbų, kurios galima pasidaryti pačiam. Tai va, ir mašino keičiasi žmogus pats, ir kerpasi pats,
ir dažys pats. Daug dalykų galima daryti pačiam. Klausimas, kiek mes iš tikrųjų tokių dalykų daromės patys? Jokiais būdais nenoriu pasakyti, kad socialinių tinklų negalima susitvarkyti pačiam ir kad pats nesusitvarkysi ir kad tau būtinai reikalinga agentūra ar tau reikalingas dar kažkas. Aš labiau kalbu apie tai, kad kiekvienam marketingo specialistui, kuris daro ir vykdo komunikaciją socialinės tinkluose, turbūt vienas iš būtinų dalykų, tai yra nuolatinė analizė, nuolatinis stebėjimas, nuolatinės galbūt konsultacijos, nuolatinis skaitimas informacijos ir daug kitų dalykų. Tuo labiau yra tam tikrų niuansų, kurių tu nepasidarysi pats, sakykime, kaip, tarkim, aplikacijos, arba kažkokie sudėtingesni žaidimai. Arba netgi jūs galbūt nustepsit, bet yra didelė dalis kompanijų, kuriom neleidžiama naudoti kreditinės kortelės tam, kad nusipirktų Facebook reklamą. Tai jie, pavyzdžiui, faktiškai negali pirkti Facebook reklamą, nes jų įmonė neturi kreditinės kortelės, tai yra tada pasidaro neįmanoma. Ir tada netgi pažįstu marketingo specialistų, kurie patys iš savo atlyginimo perka Facebook reklamą savo Facebook puslapį. Kas man atrodo pakankamai lojalu. Bet nežinau, ar labai teisinga. Ne? Toliau, mitas numeris 13. Socialiniuose tinkluose galima arba negalima trinti komentarų arba blokuoti žmonių. Kiek iš jūsų mano, kad negalima socialiniuose tinkluose trinti žmonių komentarų. Du žmonės. Kiek iš jūsų mano, kad negalima blokuoti žmonių? Gerai. Mano nuomonė bus taip pat. Pirmiausiai, aš įsivaizduoju, kad atsakant į šitą klausimą labai sunku pasakyti vienareikšmiškai. Galima, negalima, reikia, nereikia. Mano supratimu, dar vienas iš dalykų, ką labai vertėtų jums visiems pasidaryti, arba ką apkalbėti, arba mąstyti apie tai, kas vyksta komunikuojant, tai yra, kokios turėtų būti vidinės ir išorinės taisyklės apie socialinius tinklus. Tai yra vidinės taisyklės labai paprastos. Kas už ką yra atsakingas? Pavyzdžiui, mūsų konkrečiai atveju labai dažna situacija, kai pradedam dirbti su kokiu nors naujų klientų, tai pusę komunikacijos daro mūsų projektų vadovas, o kitą pusę daro klientas. Jisai nusprendžia, kad, pavyzdžiui, vakare jis perskaito kokį nors straipsnį ir 12 valandą nakties yra pats tinkamiausias laikas dabar dėti kažkokį tai įrašą. Jam atrodo, kad tai yra būtina ir kad tai pat yra pats geriausias dalykas, ką galima padaryti. Tai mes visada prašom, ir tai yra praktiškai toks jau labai stiprus prašymas, kad visą Facebook'o veiklą, visus socialinius tinklus tvarkytų vienas vienintelis žmogus. Vienas projektų vadovas yra pilnai atsakingas už viską. Ir tokiu būdu yra labai paprasta. Jeigu reikia tą žmogų pagirti, tai tu žinai, kad čia tikrai jisai kažką padarė gero. O jeigu nori pakritikuoti arba pabarti, tai tu irgi labai tiksliai žinai, kad čia būtent jisai tą padarė. Dėl to viskas pasidaro aišku. Kitas dalykas yra gal kiek sunkesnis dalykas, tai yra išorinės taisyklės. Tai yra, kokias mes turim taisyklės apie tai, ką mes galėsim komunikuoti, apie ką mes negalėsim komunikuoti, koksai bus mūsų tonas, apie ką mes kalbėsim, kaip mes elgsime susidūrę su tam tikrom situacijom. Tai yra turbūt dalykas, apie ką reikia būtinai apkalbėti kiekvienam puslapiui. Labai aiškus trendas, kuris ateina iš vakarų Europos ir Amerikos. Tai yra, kad didesni prekiniai ženklai pradeda turėti tokį dalyką kaip guidelines. Nežinau, kaip lietuviškai teisingai išversti šitą dalyką, bet yra taisyklės, kaip reikėtų elgtis socialiniuose tinkluose. Pakankamai dideli būna failai, kuriuose yra nurodoma netgi tokie niuansai, už kokius dalykus reikėtų blokuoti žmogų ir už kokius dalykus reikėtų neblokuoti. Ir Facebook'o puslapiai netgi deda papildomą skirtuką pas savo puslapiuose apie tai, kokios yra taisyklės. Ir čia yra vienas iš dalykų, kas, ką mes prognozavom ir kas pradeda vykti, tai yra teisininkai tampa vis aktyvesni Facebook'e. Pastaruoju metu, nežinau, kiek jūs esate susidomėję to, bet yra keli precedentiniai atvejai, kai įmonės gauna baudas už tai, kas vyksta jūsų Facebook'o profilyje, ko anksčiau niekada nebūdavo. Ir tai yra labai gera terpė, nes jie tenai labai nesunkiai gali rasti daugybę problemų ir prisigalvoti ir prisieškoti ir prie ko prisikabinti. Vienas iš tokių dalykų tai yra labai paprastas dalykas – įsidėti savo puslapį taisyklių skirtuką. Ir taisyklėse numatyti, už ką jūs bausit, už ką jūs nebausit ir kaip visa tai turėtų atrodyti. Tai konkrečiai mano nagrinėjimo atveju, aš siūlau pasidaryti krizinių situacijų planą. Krizinių situacijų planas jis turėtų atsakyti mums klausimą, kaip mes elgsime su tam tikromis problemomis, jeigu mes su jomis susidursime. Konkrečiai šiuo atveju, pavyzdžiui, viena iš situacijų, mes sulaukime labai blogo viešo komentaro. Mes esame, nepriklausomai to, kokia mes esame organizacija, mes sulaukime labai blogo komentaro. Jis yra, blogas. Jisai mums nepatinka, jisai mus kritikuoja. Ir iš to išplaukia keli niuansai. Pirmas lygas. Ar galima tą komentarą pakeisti į kažkokią tai galimybę? Sakykime, ar tą kritiką, kurią mes gavome, mes galim pasakyti ačiū už kritiką,
mes supratom, mes buvom neteisus, mes pasitaisysim, tobulėsim, prašom neteist, viskas bus gerai. Ne? Tokiu atveju turbūt blokuot nėra už ką. Nebent labai pikta, kad kažkas parašė kritiką, bet bet kuriuo atveju blokuoti nėra už ką, trinti komentaro vėlgi nėra dėl ko, reikėtų prisimti atsakomybę už tai, kas buvo padaryta galbūt ne visai teisingai ir pabandyti patobulėti. Kitas dalykas, tai yra mūsų įrašas, sakykim, buvo paskleista kokia nors neteisinga informacija. Neteisinga informacija apie renginį, neteisinga informacija apie kažkokį tai veiksmą. Mes vėlgi tikriausiai prisėmėm atsakomybę, apgailestavom, kad taip nutiko, atsiprašom ir toliau tęsiam savo visus darbus. Kitas dalykas, sakykim, jeigu komentaruose, kurį mes gavom, ten yra necenzūrinių žodžių. Dabar vėlgi grįžtam prie to. Jeigu mes turim taisyklių langą, ar ne, kuriame parskita, necenzūriniai žodžiai pas mus puslapyje yra netoleruotini. Vadinasi, mes jau tokį komentarą galim turbūt pakankamai ramiai trinti. Ar mes tą žmogų blokuojam ar neblokuojam, čia priklauso nuo kiekvieno iš jūsų, bet jam parašyti žinutę apie tai, kad necenzūriniai išsireiškimai mūsų puslapyje yra netoleruotini, yra turbūt pakankamai neblogai. Prie necenzūrinių išsireiškimų aš pridėčiau ir tokio absoliučios nepagarbos rodymą. Tai yra vadinimą visus įvairiais gyvūnais, įvairiomis lygomis ir panašiai. Kitas dalykas yra turbūt pati blogiausia komentarų rūšis, tai yra tie žmonės, kurie mūsų nelabai mėgsta ir kurie prie bet kokios temos ir bet kokių atvejų visada bus pikti, visada bus piktybiški ir visada skleis blogą informaciją apie mus. Esmė, jau nieks neįtikins, jie dėl nieko nesutiks ir su jais kova yra praktiškai beprasmiška. Dėl to mūsų siūlymas ir iš esmės daugelis turbūt socialinių tinklų specialistų sutinka šitą vietą, kad paskutiniais dviem atvejais su tais komentarais nereikėtų taikstytis. Klausimas, kaip su jais reaguoti, ar reikėtų tik tai komunikuoti, blokuoti, ar reikėtų ir kažkaip drastiškiau su tuo elgtis, tai čia yra kiekvieno prekinio ženklo vidinių taisyklių ir išorinių taisyklių reikalas, bet iš esmės tai nėra klaida, jeigu mes tos komentarus triname arba blokuojame to žmonės, kurie yra tai padarę. Jūs galite vieną kartą perspėti ir jeigu antrą kartą jisai jūsų neklauso, tuomet galite blokuoti, bet vėlgi, jeigu jūs turėtumėte taisyklės, kuriuose būtų aiškiai parašyta, kad, pavyzdžiui, tie žmonės, kurie mūsų puslapyje į komentarus deda reklamą, mes juos blokuojam, tai tuomet kaip ir nebūtų daugiau klausimų. Ir tada, jeigu tas žmogus yra nepatenkintas kažko, tai... Bet vėlgi, tie puslapiai ar tie žmonės, kurie reklamuoja dažniausiai, turbūt kokius 2 ar kartus iš 3 ar 3 kartus iš 4, tai yra netikri profiliai, kurie yra sukurti tik tam, kad jie reklamuotų. Ir tiesiog jie vaikšto per visus puslapius ir skleidžia reklamą. Tai užblokuosit vieną, ateis kitas. Esminis klausimas tai yra, kaip man greičiau reaguoti. Jeigu tu padarėjai tikrai klaidą, tai tuomet prisimti atsakomybę už tą klaidą. Sakykime, buvo pakankamai nesena situacija, kai vienas iš didžiųjų mėsos gamintojų gavo nuotrauką, pradėjo sklisti Facebook'e, lietuviškam Facebook'e, labai aktyviai nuotrauką, kuriame buvo dešrelė ir viduje dešrelės tarsi išlenda tualetinis popierius. Nežinau, Photoshop'as, ne Photoshop'as, neaišku, kaip ten tas padaryta, žmogaus piktas komentaras. Ir kadangi ten yra, sakykime, ten yra vienas iš marketingo vadovų, kuris ten mūsų vaikystės draugas, jis skambina mums, ką daryt, kaip ištrinti šią nuotrauką iš Facebook'o. O ta nuotrauka turi jau virš 4500 share'ų tuo metu. Aš jo klausiu asmenio klausimo. Ar jum yra įdomu, kaip ištrinti nuotrauką, ar kaip sukontroliuoti situaciją? Nes čia yra skirtingi dalykai. Sako, ne, nuotrauką ištrinti. Čia yra atsakymas, ką masto nemaža dalis Lietuvos marketingo specialistų. Jiem nelabai įdomu, kas bus toliau. Jiem yra įdomu, kaip dabar va, tą žydinį greičiau užgesinti. O kas bus po to, nelabai svarbu. Dėl to, sakykime, jeigu jie techniškai ir technologiškai žino, 100% yra įsitikinę, kad tualetinio popieriaus ten negali būti, nes jo niekur nėra. Nu, tarkim, kaip jų atveju. Jie sako, neįmanoma. Nu, nebent koks nors darbuotojas pats atsinešė tualetinį popierių ir darydamas dešelę ten kišai. Nėra kito varianto. Tai jeigu taip iš tikrųjų buvo padaryta, tai tuomet reikia prisimti atsakomybę. Bet jeigu ne, mano supratimu, čia yra viena iš tų situacijų, kai galėtų išstoti, geras labai žodis, išstoti. Išstoti galėtų ir įmonės vadovas, ir galbūt akcininkas, ir galbūt savininkas, dar kažkas. Galėtų būti koks nors trumpas video apie tai, kad tai yra kažkokia ten, sakykime, visiškai netikėta situacija ir mes dabar tikrinam visas kavinės ir mes žiūrim, kas čia atsitiko ir kas vyko ir taip toliau. Nu, tai yra krizinė situacija. Jeigu ta krizinė situacija yra numatyta čia, tai labai greitai aišku, ką daryti ir kas už tai atsakingas, kaip turėtų elgtis. Bet iš esmės bandyti slėpti, trinti ar ten dar kažką, tai čia, va tokioje situacijoje tai yra baisu. Kas ištrynė? Mėsos negalėjo ištrinti, ne jie paskelbė. Ten žmogus paskelbė ir viskas, ir ten visiškai nekontroliuojama. Ten galiausiai
Jie nieko nepadarė, nei savo puslapio komunikavo, nei ant to puslapio komunikavo, nei ant žmogaus, nieko. Tiesiog visi piktinosi apie tai, kad ten tualetinis popierius. Tiek, visa reakcija. Ir toliau, kai mes kalbėjom, kad reikėtų kažką daryti Facebook'e, tai jis sakė, ne, tai ten vis tiek nedaug žmonių. Aš bandžiau preliminariai paskaičiuoti, kiek tie 4,5 tūkstančio šerų turėjo duoti pasiekimumo, tai ten jau turėjo išeiti skaičius su 5 nuliais. Pagal visą matematiką, kiek jinai turėtų būti taip. Toliau, mitas numeris 14. Į klausimus ar komentarus socialiniuose tinkluose reikėtų atsakyti per 1 valandą. Kaip manote, ar klausimus ir komentarus socialiniuose tinkluose reikėtų atsakyti per 1 valandą? Mes iš tikrųjų turim patirtį iš Estijos, mūsų partneriai Estijoje padarė tyrimą, mes padarėm analogišką tyrimą Lietuvoje. Vienam iš mūsų klientų padarėm tyrimą Facebook'e, apklausėm, normali apklausa, apklausėm daugiau negu 400 žmonių ir uždavėm klausimą, vienas iš klausimų, kaip įsivaizduojat, per kiek laiko jums turėtų būti ateitų atsakymas, kurį jūs užduodat per socialinius tinklus. Gavom štai tokį rezultatą. Per valandą atsakė 19,5%, Tą pačią dieną atsakė 42% ir per parą atsakė 39% beveik. Čia yra vienas turbūt iš geriausių pavyzdžių, per kiek laiko reikėtų sureaguoti į žmonių komentarus. Iš esmės, tą pačią dieną yra labai gerai, bet jeigu mes turim parą, tai irgi nėra taip baisu. Išskyrus tos atvejus, kaip pavyzdžiui, yra tam tikri prekiniai ženklai, kurie Facebook'e deklaruoja apie tai, kad jie turi klientų aptarnavimo centrą. Kalbu apie tam tikrus telekomunikacininkus, apie tam tikrus bankus, kurie socialinės tinkluose sukūrė galimybę atlikti klientų aptarnavimo centrą. Tose vietose tikriausiai reikėtų atsakinėti daug greičiau. Mes irgi esam darę tokį savo vidinį tyrimą, bent jau telekomunikacijų bendrovės tikrai atsako labai greitai. Tai va, tai vadinasi, kad tai veikia pas juos efektyviai. Toliau, mitas numeris 15. Norint spėti ir viską padaryti socialinės tinkluose, jeigu darai viską pats, tai reikia visą laiką būti online. Nes priešingų atveju tau nieko nepavyks. Tai šitoje vietoje užsimsiu reklama, čia bus 10% mano pranešimo. Socialus marketingas yra sukūręs įrankį, čia jūs matot, kaip atrodo mūsų įrankio vidinė platforma, tai yra planavimo įrankis, kuris leidžia pilnai susiplanuoti savo veiksmus socialiniuose tinkluose. Tai reiškia, kad man visiškai nebūtinai reikia būti online, kad aš galėčiau susiplanuoti savo veiksmus. Tai yra, sakykime, va, vieno iš kliento planas, viso mėnesio planas, kokie įrašai bus, kiek įrašų per dieną, kaip jie atrodys, galima pridėti nuotrauką ir taip toliau. Kas šito įrankio yra stiprioji pusė, jeigu jūs dirbat komandai, tai pavyzdžiui, aš galiu sukurti ir pato parodyti savo vadovui. Ir kol mano vadovas nepatvirtins, kad šitas įrašas gali išeiti į viešumą, tai tol tas įrašas neišeis. Iš esmės toks komandinio darbo įrankis, bet labai patogus planavimui. Jisai atrodo taip, jį galima rasti socialus marketingas LT, slešas beta. Rekomenduoju pabandyti, jeigu esate neišbandę, jeigu administruojate puslapį. Ten yra labai daug galimybių statistikai. Mes patys parsipučiam labai daug informacijos statistinės apie jūsų puslapį. Ir tą puslapį analizuojam pagal labai labai daug skirtingų pjūvių. Pagal tos pjūvius, kurių Facebook'e neįmanoma rasti. Tai dėl to galite rasti labai daug ir išsamios informacijos apie tai, kaip jums sekasi. Jo, baigiau reklamą, bet iš tikrųjų atsakant į klausimą, ar man tikrai reikia visą laiką būti online, tai atsakymas ne, tiesiog reikia gerai susiplanuoti. Mitas numeris 16. Socialiniai tinklai yra nemokamo marketingo kanalas. Tai vienintelis dalykas, kuris yra nemokamas socialiniuose tinkluose, tai yra susikurti savo anketą. Tikrai nemokamai, tikrai gali visi ir tai yra labai paprasta. Bet tie, kurie nori pasiekti rezultatų, mes kaip matėm Facebook'o matematikos skaičiavimo atžvilgiu, kad norint pasiekti rezultatą, vis dėlto reikia investuoti į reklamą. Tai yra, kalbama apie tai ir daug labai dabar samprotaujama, kad Facebook'as vis mažina organinį pasiekimą ir kad turbūt gali ateiti tokia diena, kai organinis pasiekimas bus nulis. Ir norint pasiekti kažkokią auditoriją žmonių, yra tokia tikimybė, šiai minutai nėra tai, bet yra tikimybė, kad norint pasiekti žmonės, tiesiog reikės privalomai dėti bent kažkiek pinigų reklamai. Tai labai tikėtina, kad tai bus ir tie prekiniai ženklai, kurie realiai nori pasiekti rezultato, jau yra seniai supratę apie tai, kad pakankamai nedideli reklaminiai biudžetai gali pakeisti situaciją ir rezultatyvumą iš esmės. Dar vienas dalykas, šitas mitas jau mažėja, dėl to jis yra garbingoje 17 vietoj. Tai yra
kad Like and Share konkursai tai yra pats geriausias sprendimas, norint pasiekti kaip mano didesnį auditoriją. Čia yra mano kolegos Aidžio rastas piešinukas. Kai aš pamačiau, nusprendžiu, kad tiesiog negaliu jo neįdėti. Tai va. Yra tokia auditorija žmonių, kategorija žmonių, kuriuos mes vadinam prizų medžiotojais. Tie, kas turi savo Facebook puslapį ir periodiškai skelbia kokius nors konkursus, tikriausiai susidūrė su tokiu dalyku, kai jūsų konkursuose dalyvauja visą laiką tie patys žmonės. Ir jūs galvojat, kaip jie sužino apie tą konkursą ir kaip jie visur sudalyvauja. Aš, pavyzdžiui, esu radęs moteriškę Lietuvos Facebook'e, aš stebiu maždaug 600-700 puslapių. Laikinu. Moteriškė, vieną, kurią atradau, laikina 5200 puslapių Lietuvoje. Susidūrėt 5200 puslapių. Aš esu pabandęs paskaičiuot, kad jeigu jinai kiekvienam puslapiu, jinai dirba normalią darbo dieną, normali darbo diena yra po vieną minutę sugaišti kiekvienam puslapiu. Tai aš buvau paskaičiavęs, kad jai neužtektų darbo savaitės, kad patikrinti kiekvieną puslapį. Tai čia yra super sudėtinga matyti jos darbas, bet jinai dalyvauja visose konkursuose. Tie, kurie dalyvauja konkursuose, jie turi savo puslapius netgi. Ten, pavyzdžiui, tikri konkursai su tikrais prizais. Ir jie dalinasi vieni su kitais konkursais, jie turi uždaras grupės. Ir, pavyzdžiui, super paprasta matematika. Tarkim, jeigu yra, pas mus netgi teko, mums teko bendrauti, mes apdovanojom vieną moteriškę prizų, pakvietėm ją pas mūsų ofisą pasibendrauti. Tai jinai atėjo į ofisą, pirmas klausimas buvo, o tai jūs daug sėdėt Facebook'e? Jis sako, ne, nu baikit, kur aš čia daug sėdžiu? Tai va, ir mes netgi bandėm daryti tokią paprastą matematiką, jeigu konkursuose vidutiniškai dalyvauja 50 žmonių, tai tas kiekvienas iš žmonių, jeigu sudalyvauja 50 konkursų per dieną, kas yra nesudėtinga, tai kiekvieną dieną laimi kažkokių prizų. Ir pavyzdžiui, pas mus netgi buvo tekę bendrauti su žmonėm, kurie tą dieną laimėjo prizą. Laimėjo prizą į kažkokį koncertą, kur atvažiavo kažkoks tai dainininkas iš kažkokio Somalio, kuris groja kažkokiam tai Somalio kankliam. Ir natūralus klausimas, tai tu laimėjai biletą, tu eisi dabar tą koncertą? Ne. Kodėl? Nelabai įdomu, tai tada kam dalyvai konkurse? Kad laimėčiau. Tai iš esmės, dalyvavimas konkursuose yra labiau dalyvavimo ir laimėjimo noras, ne tiek galutinis rezultatas. Dėl to, tų žmonių, kurie dalyvavo konkursuose, naujienų sienos atrodo maždaug taip. Čia yra vieno žmogaus naujienų siena vienos valandos trukmės. Tai va. Viską mėgsta. Viską dalinasi, visais yra. Matot, tas pats žmogus, čia šiek tiek gal blogai matosi, bet čia yra vienos valandos laikotarpis. Padaryti print screenai. Tai va, kaip žmogus aktyviai dalyvauja socialiniam gyvenime. Jeigu turit kažkokį tai dalyką ir turit kažkokį konkursą, nedarykite jam Like and Share konkurso. Sakykime, mes turim kelis įdomius keisus, galbūt vienas iš įdomesnių, tai buvo vienas degalinių tinklas, su kuriuo mes pradėjom dirbti. Nesti degalinės ir kiekvieną dieną prisijungdavo kažkoks žmogus, X, kuris kiekvieną dieną kurdavo keturilį. Bet stabiliai, kiekvieną dieną ateini, kiekvieną dieną naujas keturilis. Atsiprašau. Ir mes po kokio mėnesio gavom laišką iš kliento, kad galbūt jūs nustokit jau tos kurti eilėrašius. Ir mums jau užtenka. Jau visi pamatė, nebereikia. Mes pradžių nespratom. Tai pasirodo, jie galvojo, kad čia mes turim kažkokį tai netikrą anketą, su kuria prisijungiam ir kuriam eilėrašius. Tada įsiaiškinom, kad čia vis dėlto yra tikras žmogus, kuris kuria tos eilėrašius. Ir tada Neste Oil pagalvojo, kad galbūt pats laikas jį apdovanot. Tai niekam nieko neskelbiant, niekam nieko nesakant, įpylė tam žmogui baką degalų. Už ištikimybę, už tai, kad jisai toks fainas, kad jisai tiek daug eilėrašių yra skūręs, tai kai jam įpylė tą baką, tai jis pradėjo kurti ne keturilius, o ten dvylikailius. Ir nuo širdžiai žmogus. Ir, pavyzdžiui, jeigu ateina kažkoks žmonės, kokie nors žmonės ateina į puslapį ir pradeda ten skit, kad ten Neste Oil, ten jūs tokie, ten brangus degalai, jūs čia visi esat aferistai, ten, nu, taip, kaip, kad mes mėgstam parašyti, tai ateina tas žmogus ir sako, ką tu čia šneki? Ir, žodžiu, jis yra toks tikras brendo advokatas, netgi turbūt reikėtų sakyti, kuris nuo širdžiai kovoja už prekinį ženklą, kurį mėgsta. Bonus mitas, numeris vienas. Socialiniai tinklai pakeis gyvą bendravimą. Čia dažniausiai šitą temą paliečia turbūt šiek tiek vyresni žmonės. Čia yra vienas iš tų dalykų, sakykim, kur ir mano tėvai kartais turi nuogastavimą apie tai, kaip sekasi jų sūnums su socialiniais tinklais. Tai va, tai buvo toks momentas, kai aš mamai kalbinėjau ateiti į socialinius tinklus, kad laikas tau užsiregistruoti Facebook'e, labai ilgai nesisekė. Bet paveikė vienas argumentas. Sakau, mama, tu galėsi sekti savo sūnus.
Momentaliai. Dabar prieš 2 ar 3 mėnesius mano mama tapo išmaniaja vartotoja mobiliųjų telefonų. Su mintim, kad tu dabar galėsi sekti ne tik Facebook'e, bet ir dar 3 socialiniuose tinkluose. Tai va, tai jeigu jūs įkalbinėjat, toj sekundę, jeigu jūs įkalbinėjat savo tėvus, tai arba naudokit šitus argumentus, arba kaip tik šitų argumentų nenaudokit. Nes turėjau vieną pranešimą, skaičiau moksleiviams, tai jiem reikėjo aiškinti, kokius argumentus naudoti tėvam, kad jie neįtų į socialinius tinklus. Man atrodo, mes jau čia esam tam amžiui, kai yra smagu su tėvais bendrauti. Aš žinau, kad netgi jeigu kam nors teko matyti mano Facebook'o sieną, tai ten pasitaiko tokių labai įvairių temų. Ir ten kartais tenka ir pasipykti su ko nors, ir kokia nors šiaip tokia nu, aktualija panagrinėti. Tai aš pamašiau, kad jeigu jau mano mama manęs nesupras, tai kas tada mane supras? Darbdaviai žiūri ir stebi ir nagrinėja, netgi žinau, kad dabar paskutinis trendas, kuris keliauja per pasaulį ir turbūt laiko klausimas, kad atkeliaus pas mus, tai yra, kad į darbuotojų kompiuterius yra diegiama programa, kuri matuoja jų efektyvumą ir kiek kokiam socialiniam tinkle ar kiek kokiuose šalutiniuose projektuose yra sėdima. Tai čia manau, kad absoliuti norma. Kitas klausimas, nežinau, man teko duoti interviu vienam portalui ir buvo klausimas, kaip aš reaguoju, kaip pamatau savo kolektyvo nuotraukas Facebook'e, kurie yra ten iš kokių vakarėlių, ten vaikštant 4. Nu, tai kaip aš reaguoju? Nu, normaliai. Nu, tai jie normalų žmonės, turi savo laisvalaikį, nu, kartais vaikštant 4. Nu, ką? Taip jau atsitinka, bet tiesiog mano supratimu socialinius tinklus, jiem yra suteikiama tiek daug dėmesio ir taip hiperbolizuojama jų poveikis. Ir reikia įrodinėti, kad jie iš esmės nekeičia mūsų gyvenimą, jie tik tai tą gyvenimą papildo, jie suteikia tokių galimybių, kurių nebuvo. Klausimas yra dalykas privatumo nustatymai. Galima labai smarkiai apriboti labai didžią dalį savo informacijos. Galima sudėlioti taip, kad mes negautume tos informacijos, kuri mums nereikalinga. Tiesiog laiko klausimas yra prisėsti, 15-20 minučių skirti privatumo nustatymo peržiūrai ir viskas pasidaro labai paprasta. Aš asmeniškai manau, kad socialiniai tinklai niekada nepakeis gyvo bendravimo, lygiai taip pat kaip pasirodė televizija, tai visi sakė, kad dabar radijas dings. Kai atsirado internetas, visi sakė, kad televizija dings. Kai atsirado internetas, visi sakė, kad spauda dings ir knygų nieks neskaitys. Viskas sėkmingai gyvuoja. Televizija gauna kitokią formą. Ok. Knygos yra Kindle. Irgi ok. Spauda yra internete, bet niekas niekur nedingo. Lygiai taip pat nedings ir bendravimas. Tai va. Toliau. Bonus mitas numeris 2. Viskas yra labai paprasta. Vienu metu pasaulyje buvo toks dalykas, buvo darbo skelbimų daug pasaulyje ir aš neprisimenu tikslios statistikos, bet buvo daugiau negu 50% darbo skelbimo įmonės ieškojo socialinių tinklų marketingo specialisto. Ir tai buvo viena iš geidžiamiausių specialybių, kuo ieškojo didelės kompanijos. Jie to ieškojo dėl to, kad tai yra super sudėtinga specialybė, dėl to, kad tu turi išmanyti labai daug dalykų. Tu turi suprasti ir apie savo kompaniją, ką jinai daro, kaip jinai daro, ir apie jos tikslus, kaip jos įgyvendinti, ir marketingą, ir kaip formuoti reklamas, ir kaip kurti vizualus, ir kaip kurti kartais videoklipus, ir dar n kitų dalykų. Tai iš esmės, mano supratimu, viskas yra labai nepaprasta. Viskam reikia skirti pakankamai daug laiko, ir tikiu, kad kiekvienas gali tą padaryti, jeigu jisai skiria tam pakankamai dėmesio. Tai va, bet faktas yra tas, kaip yra nuomonė, kad nu, čiagi Facebook'as. Kas ten gali būti sudėtingo? Tai iš tiesų, tarkim, netgi tie žmonės, kurie pradeda dirbti pas mūsų kompanijoje, tai jie sako, aš įsivaizduoju, kad Facebook'as tai yra tik tai toks, nu ką, prisėdi, pasižiūri ir viskas. Bet klausimas yra, iki kokio lygio tu gilinės. Tarkim, jeigu jūs pradėsite daryti bent jau kažkokią tai dalį iš to, apie ką mes šiandien kalbėjom, pradedant nuo tikslų, statistikos, analizės ir daug kitų dalykų, tai pastebėsit, kad 8 valandų per dieną gali nebūtinai ir užtekti. Tai va, ir visai pabaigai, prognozės ateičiai ir perspektyvos, kas turėtų būti per šios metus, per ateinantį laiką, kaip aš įsivaizduoju, kad viskas turėtų pasikeisti, tai yra keli tokie punktai. Pirmas dalykas, visas pasaulis apie tai kalba, kad esmė viso marketingo tai yra turinys. Turinys tai kalba apie tai, kad yra toks naujas terminas pakankamai marketingė, apie storytelling, tai yra istorijos pasakojimas. Tai, ką aš jums pasakojau pačioj pradžioje apie tai, kaip aš važiavau į Kauną, tai yra turbūt vienas iš pakankamai neblogų pavyzdžių, kaip vyksta istorijos pasakojimas. Pavyzdžiui, aš jums dabar pasakyčiau, kad tai, ką aš jums papasakau, yra visiškas melas ir kad to iš tikrųjų visiškai nebuvo. Bet tai yra mano fantazijos vaisius ir aš iš tikrųjų nešokau ir aš ten, o gal net aš ir nevažiavau. Tai galbūt galiausiai pagalvos, kad gal iš tikrųjų ir čia jis melavo. Bet ta istorija skambėjo įtikinamai ir jeigu ta istorija atitiktų mano tikslus ir aš jaučiau, kad tie tikslai yra pasiekimi, tai galbūt aš ją įdėčiau į Facebooką ir toliau pasakočiau savo istoriją tokiam
tokiam stiliui. Istorijas labai gerai pasakoja žurnalistai, tie žurnalistai, kurie yra Facebook'e, jam labai neblogai sekas tą daryti ir turbūt nepaslaptis dėl ko. Istorijas labai gerai pasakoja didieji brandai, tie patys Coca-Cola, Oreo ir visi išvardinti, bet esminis dalykas, kad visus ir visada paperka pastaruoju metu, tai yra istorijų pasakojimas, turinys ir istorijų pasakojimas. Tai yra tiesiog įdėti postą ir pasakyti, kad ten kažkas, kažkur, kažkaip pradeda nebeužtekti. Numeris 2 ir svarbiausias dalykas, ką norėtųsi apie tai pakalbėti, kad socialiniai tinklai grįžta į savo idėjinę pradžią. Tai yra, kad jie vienu metu buvo vienokia, po to kitokia, po to jie keitėsi, kažkas darėsi, kažkas vyko. Šiuo metu socialiniai tinklai, ypatingai Facebookas, vis daugiau grįžta prie pačios esminės pradinės idėjos, kad tai yra virtualus laikraštis, kuriame aš gaunu informaciją apie savo draugus, apie savo artimuosius, apie tai, kas mane domina, apie prekinius ženklus, kurie mane domina ir taip toliau. Tai socialiniai tinklai tampa ta platforma, kurioje mes labai neretai sužinom karščiausias naujienas. Pakankamai neseniai dalyvavau vienam tokiam susitikimą su žmonėm, kurie turi savo verslus ir dariau tokį patį panašų socialinį tyrimą, kaip dariau pačioj pradžioj čia, tik klausiau vieną klausimą. Ar jūs sąmoningai einat į naujienų portalus paskaityti naujienų? Ir atsakymas buvo pakankamai įdomus, jie sakė, mes nebeinam skaityti naujienų į naujienų portalus, einam skaityti tik tai verslo žinias. Verslo žinios tarp to rato žmonių buvo vienintelis portalas, į kurį jie sąmoningai eina gauti informacijas. Visa kita informacija gauna socialiniuose tinkluose, nes pačia svarbiausia informacija pasidalina koks nors draugas. Čia yra turbūt viena iš neblogų išvalgų, kas vyks toliau, kai informacijos kiekis ir toliau auga ir informacijos yra vis daugiau ir daugiau ir daugiau. Ir faktas tas, kad naujienų platforma tai yra viena iš sėkmingesnių. Ir beje, naujienų portalam ir tiem Facebook'o puslapiam, kurie didžiąją dalimi skelbia nuorodas, jų organinis pasiekimumas yra gerokai aukštesnis negu kitų puslapių, kurie daugiausiai skelbia nuotraukas. Dėl to, kad Facebook'as palaiko ir Facebook'o algoritmas tinkamai įvertina tas nuorodas, kurios yra spaudžiamos. Nes Facebook'as matuoja ne tik tai nuorodas, bet ir galutinį rezultatą, ar žmogus galiausiai nuėjo į tą puslapį ir jis ten praleido kažkiek laiko. Tai va, Facebook'o algoritmas yra super protingas. Išmanieji renginiai. Kaip mes ir kalbėjom pačioj pradžioj, kad didžioji dalis žmonių jau dabar turi išmaniosius įrenginius. Kažkur skaičiau statistiką, kad pasaulį šiuo metu maždaug 70% parduodamų įrenginių yra išmanus, mobiliai telefonai. Lietuvoje to statistika, Omnitelis, man atrodo, neseniai paskelbė, kad 50% parduodamų įrenginių yra išmanus. Čia yra toks skrinas iš tų lietuviškų aplikacijų, kurių aš nelabai naudoju. Tas, kurias naudoju, yra kitam folderį. Nors šitas irgi pasižiūriu. Tai va, tai esmė ta, kad kiekvieną dieną turbūt atsiranda po naują aplikaciją ar kažkokią tai mobilų sprendimą įvairiem lietuviškiam prekiniam ženklam. Faktas tas, kad naudojimas mobiliųjų telefonų ir išmaniųjų įrenginių vis auga. Ir jeigu jūsų prekinis ženklas turi ką pasiūlyti, tai manau, kad yra puiki vieta ir laikas žengti į mobilųjų pasaulį. Pavyzdžiui, šiuo metu esu labai patenkintas į sveikatą. Šiuo metu esu žiauriai patenkintas Kino pavasario išmanę aplikaciją, nes ten aš galėjau ir pamatyti visus filmus, ir gauti visus aprašymus, ir susidėlioti savo planą, ir dabar aš dar visus filmus reitinguoju, nu, ta prasme, aš esu pilnai įtrauktas į visą procesą. Tai pakankamai paprastas sprendimas, vienintelį dalyką, jeigu va, tie žiūrės šitą video, tai vienintelį dalyką, ką galėtų padaryti, jeigu Forum Cinemas pagaliau padaro apmokėjimą už parkingą SMS. Arba kokia nors iš mane technologija. Kiek galima laukti to eilėj 20 žmonių, kad susimokėtų 2 litus už tą parkingą. Tai va, toliau, video reklama. Video reklama sparčiai populiarėja ir tobulėja socialinės tinkluose. Amerikoje šiuo metu naršant, sakykime, savo mobiliuoju telefonu, žiūrint Facebooką, reklamos pradeda groti automatiškai. Tik tai jos groja be garso ir jeigu tu paspaudė jos, tada reklama pradeda groti su garsu. Amerikoje šiuo metu yra testuojamas šitas variantas. Lietuvoje, jeigu esat matę, jeigu video yra įdėtas į tiesiai Facebooką, tai pas jūs turėtų lygiai tas pats vykti, kad pradėtų suktis pats video pradeda groti. Esat pastebėję kas nors? Ne? Kažkas esat pastebėję? Sakykime, čia yra viena iš švyturio video reklamų, kurią mes esam pasidarę praėjusiais metais. Praėjusią vasarą paleidom vieną reklamą, ne šitą kitą, kur davėm tokią žinutę žmonėm, kad jeigu dabar pažiūrėsit šitą video ir turėsit kokių nors pasiūlymų, tai jūs mums kažką pasiūlykit ir mes tada galbūt tos pakeitimus padarysim ir įdėsim juos jau į televizinę reklamą su pakeitimais. Pavyzdžiui, praėjusiais metais Kanų liūtuose viena iš kampanijų, kurios gavo apdovanojimą, tai yra Coca-Cola, kuri turėjo video puzzle. Tai aplikacija Facebook'e, į kurią atėjo 100 000 žmonių
Ir jie, matydami, žiūrėdami kažkokią reklaminę medžiagą, tiesiog dėliojo puzzle. Ir jiems reikėjo teisingai sukurti. Ir Coca-Cola paskaičiavo, kad vidutiniškai vienas vartotojas pažiūrėjo vieną video 16 kartų. Ir pristatydami šitą, atiduodami Kanų liūtų visai konkursiniai, na, konkursuotą medžiagą, jų žinutė buvo esminė, kai atsimti apdovanojimą, sakė, ar jūs žinot dar bent vieną būdą, kaip priversti žmogų savo norų pamatyti tavo reklamą 16 kartų. Ir iš tiesų, video reklama, tai yra, ir sakykime, Instagramas yra vienas iš tų kanalų, kuris labai aktyviai siūlo daryti 15 sekundžių video, bet iš esmės turbūt video tai yra viena iš ateities formų. Toliau, kiti socialiniai tinklai. Mes dažniausiai Lietuvoje kalbam apie Facebooką, dėl to, kad tai yra turbūt kanalas numeris vienas, kuris yra šiuo metu tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje. Kiti socialiniai tinklai pakankamai lietai skverbėsi pas mus. Twitteris apskritai turi labai abejotiną populiarumą ir neaišku, kiek jis turi vartotojų ir neaišku, kiek iš jų yra aktyvus. Instagramas šiuo metu skaičiuojama, kad turi apie 100 000 Lietuvos vartotojų, kas yra pakankamai nemažas skaičius. Ir tas skaičius vartotojų auga ir turbūt, kad tarp jūsų tarp yra nemažai žmonių, kurie naudoja Instagramą. Instagram'e vis daugiau ir daugiau yra prekinių ženklų lietuviškų, kurie vis daugiau turinio kuria. Yra socialiniai tinklai, turbūt žinot ir Foursquare'ą, ir žinot socialinius tinklus Pinterest'ą ir LinkedIn'ą, ir jie vis daugiau ir daugiau yra naudojami. Tai mes darom prielaidą, kad perspektyvoje šitie socialiniai tinklai bus dar labiau naudojami. Ir tarkim, viena iš kampanijų, kurias padarė Nike prekinių ženklas krepšinio atšaka, Nike Basketball, padarė Amerikoje. Jie turėjo konkursą, žaidimą, kurio pagrindinis prizas buvo du krepšininkai rinko savo komandas. Ir po to tie krepšininkai išsirinko savo komandas ir jie žaidė vienas kitų ir ten buvo daug labai prizų visokių. Bet žmonės galėjo dalyvauti konkurse, duoti savo kažkokią tai medžiagą, kurią jie sukūrė, 8 skirtingais socialiniais tinklais. Ir dalyvavimas buvo 8 socialiniuose tinkluose, kas ir iš viso yra, nu, šiuo metu, tarkim, mum mastant turbūt yra pakankamai toks kosminis skaičius. Toliau, dar vienas dalykas yra Google'as. Google'as ir Google'o perspektyvos. Tikriausiai kiekvienas iš jūsų naudoja bent kokį nors vieną Google'o produktą. Tai Google Maps'ai, Google dokumentai, Google elektroninis paštas, Gmail'as, Google Wallet, piniginė ar ne, ir daug kitų dalykų. Esate tikriausiai girdėję apie patį vieną iš karščiausių dalykų, tai Google akinius, ne? Esate girdėję? Google akiniai jau buvo pristatyti turbūt prieš kokius metus. Jeigu aš neklystu, New Yorko madų savaitė, kai manekenės, kurios vaikščiojo podiumu, buvo su Google akiniais ir buvo du filmavimo rakursai, vienas, kur filmavo visą podiumą, kaip jos ėjo, ir kitas, kaip jos užsidėjusios Google akinius, ką jos mato. Tai pavyzdžiui, Google akiniai, jeigu aš dabar būčiau užsidėjęs Google akinius ir duočiau kažkam prieimą, tai jie galėtų žiūrėti jūs, kur aš atsisukčiau, tai ten jie matytų tą vaizdą, kurį matau aš. Jeigu jūs turėtumėt Google akinius, tikėtina, kad man reikėtų čia rodyti skaidrį, o jūs visas skaidrės matytumėt savo akiniuose. Jeigu jūs turėtumėt Google akinius, tai važiuodant automobiliu jums nereikėtų turėti GPS'o kažkur šalia ekrane ar dar kažkur, nes GPS'as būtų jūsų akiniuose ir jums rodytų, kur keliauti. Jeigu man patiktų kokia nors, nežinau, mergina iš kur nors labai toli, aš su Google akiniais galėčiau prie jos prisiartinti, toje vietoje sustoti, padaryti nuotrauką. Google akiniai padarytų tos nuotraukos paiešką per visus įmanomus kanalus, kokie yra internete. Ir man duotų atsakymą, jeigu tą žmogų surastų, kaip tas žmogus atrodo, koks jo vardas, pavardė, kokiu mes turim bendrų draugų. Ne? Čia turbūt visi galvoja, o čia gal ir fainai būtų. Bet esminis klausimas, kad čia yra laiko klausimas. Ar čia yra praeis metai, 2 ar 5, kai mes visą tai turėsim. Ar girdėjot turbūt apie Google automobilį? Girdėjot? Google automobilį šiuo metu jau yra pravažiavęs 500 000 mylių, testinis. Google automobilio idėja yra tokia, kad jam nereikia vairuotojo. Jis yra pilnai automatizuotas ir autopilotas važiuoja. Šiuo metu Google automobilį vairuoja vis dėlto žmogus, nu, sėdi vietoj, dėl to, kad buvo padaryti tyrimai, kad žmonėms būtų labai keista matyti automobilį be vairuotojo. Na, tai natūralu, paėmė, kad kažkas būtų tenai. Google automobilis per 500 000 mylių yra padaręs 2 avarijas. Pirmą avariją, kai valdymą perėmė žmogus, ir antrą avariją, kai kažkas įvažiavo į užpakalį. Google automobilio kameros, kurios yra aplinkui, per 1 sekundę apdoroja 2 GB informacijos. Per 1 sekundę. Tai dabar vienintelis klausimas, ties kurio susidūrė su problemom, tai yra teisiškai, kas yra atsakingas už avariją, kuri gali būti padaryta. Ar Google'as, ar automobilio savininkas, ar kas? Tai kai turbūt bus išspręstas techninis klausimas, teisinis klausimas, tai turbūt automobiliai pakankamai greitai išpopuliarės. Dėl to, kad jų kaina planuojama, kad jinai nebus kažkokia kosminė ir nekainuos daugiau, negu kad kainuoja šiaip automobiliai. Ir vienas iš, pavyzdžiui, revoliucinių dalykų, ką padarė Google'as, kas man asmeniškai tai buvo iš viso tiesiog wow. Tai yra, pavyzdžiui, žinot, kad yra žmonės, kurie serga cukriniu diabetu
Ir anksčiau jiem reikėdavo pastovi tirti kraują tam, kad žinotų, kokia yra kraujo konsistencija, ar tenai nėra per daug cukraus, ką daryti ir taip toliau. Google'as dabar išleido linzę, kuri būdama akyje susisiekia su telefonu ir duoda informaciją apie tai, koks yra kraujo lygis ašarose. Ir jeigu tas kraujo jeigu cukraus lygis didėja, tai Google'as duoda tau notification, kad tau reikia greičiau kažką tvarkytis. Tai dabar asme, čia yra tie išradimai, apie kuriuos mes jau žinom, kurie pamažu pradeda būti pritaikomi. Klausimas, kokių išradimų bus dar ir kam priklauso ateitis. Ir kai vat, visa tai bus padaryta, tada klausimas yra, ar Google Plus iš tikrųjų bus toks pats nenaudojamas, kaip jis yra nenaudojamas šiandien. Ar bus reikalinga sistema, kuri valdys automobilį, ar bus reikalinga sistema, kuri valdys ir sakykime, įrašinės visus dalykus ir padės mums orientuotis. Dėl to labai daug žmonių kalba apie tai, kad Google'as tiesiog Google Plus socialinis tinklas, kurį turbūt kiekvienas iš jūsų turit, bet nei vienas iš jūsų nenaudojat, arba naudoja vienetai, kad jisai gaus didžiulę prasmę ir didžiulį susidomėjimą. Dar vienas dalykas, apie kurį mes pakalbėjom, prognozuojant toliau, kad jeigu tikrai norit pasiekti gerų rezultatų, tai jums vis dėl to teks susimokėti. Ir priklausom nuo to, kiek jūs esat pasirengę mokėti, tiek jums ir teks tą padaryti, tokį rezultatyvumą jūs galite pasiekti. Ir visai paskutinis dalykas, apie kurį mes taip pat čia kalbėjom, tai yra, kokia yra jūsų matavimo vienetai. Kaip pamatuoti tai, ką aš darau. Ar mano matavimo vienetas yra fanai, ar mano matavimo vienetas yra pasiekimumas, ar mano matavimo vienetas yra kas. Jeigu aš noriu, kad pas mane ateitų klientas tiesiai į parduotuvę, tai ką aš turiu daryti socialiniuose tinkluose, kad taip ir vyktų. Ką padaryti, kad visa tai būtų realu. Tai va, rezumuojant, ačiū jums visiems už kantrybę. Aš kaip visada netilpau savo laiką, bet tai yra mano problema, aš ją pripažįstu. Kadangi išėjo tik tai keli žmonės, aš darau prielaidą, kad nebuvo taip blogai. Jeigu jums pasirodė įdomu, tai followinkit mane Facebook'e, aš kartais įmetu kažką įdomaus, kartais nelabai.